Tai sveiki gyvi, Žalgiris On Air, tinklalaidė žiūrovai bei klausytojai. Pradedam dar vieną vasaros laidą ir šiandien šalia manęs vieši buvęs Kauno Žalgirio komandos žaidėjas, o dabar NBA klube besidarbuojantis Martynas Pocius. Tai Martynai, ačiū labai, jog atvykai ir ką, sveikas gyvas. Sveiki gyvi, smagu būti čia. Kaip į Lietuvą sugrįžus, smagu čia, ko labiausiai pasilgai būdamas Amerikoje? Labiausiai pasilgau šiaip į gatvę, jeigu atvirai, nes tenai dar, kaip sakant, tas visas koronavirusas labai labai rimtas yra ir dar kaip ir viskas, žinai, užrakinta ir tos 3-4 mėnesius po vienu stogu sėdėjom ir niekur nelindam. Tai aišku, čia grįžus irgi teko šiek tiek namie ir pasėdėti ir va pasarėm visą testą, bet kadangi jau viskas gerai, tai tikrai smagu net išeiti į gatvę, kavos išgerti, sakykime, ar dar kažkur, tai... Tas, sakykime, dabar pats geriausias dalykas. Yra. Tokie maži dalykai dabar tampa pramoga, ar ne? Ja. Kavos atsigerimas, kur seniau atrodė kasdienybė. Taip, tikrai taip. Kaip atrodė pati kelionė iš Amerikos? Kaip pats minėjai, dar ten yra labai rimta viskas. Kokios saugumo priemonės, dar pats ir su vaikais, kaip ta kelionė nebuvo sunkiai? Ne, iš tikrųjų, jeigu taip atvirai, tai su tais vaikais dabar keliaut gal netgi iš dalies, jeigu taip imant, netgi lengviau dėl to, kad oro uostuose tų ilgų eilių nėra, net tie kai kurie skrydžiai netgi, sakykime, pustučiai. Tai gal iš tos pusės gal ir kažkiek lengviau, aišku, visa ta baimė yra, visą laiką visi tiek, sakykime, nuo įėjimo į vieną oro uostą iki pat nuslydimo į Lietuvą visą laiką sukaukėsi. Bet bendrai paėmus, viskas daugiau mažiau vienodai, sakykime, tie trumpi skrydžiai, kurie buvo... Vienas Amerikoje, kitas Europoje iš Frankfurto, tai jie beveik pilni yra, kas gan keista buvo, bet aišku visi nori grįžti ir visi jau nori skrist. O ilgasis skrydis, tai taip, buvo labai daug vietų ir netgi buvo patogu, nes tikrai gali ir išsitiesti ir vaikam vietas ir visą kitą. Per kelias vietas, ane, išsidrėvęs. Taip, taip. Kaip atrodė ta kasdienybė tos 3 mėnesius per karantiną Amerikoje? Kiek jinai pasikeitė? Oi, tai jinai buvo labai sudėtinga, nes, aišku, pradžiai visas buvo tiesiog laukimas ir nežinia ir kas bus, bet tai, žinai, vietoj to, kad tu išeini darbą, dirbi, grįžti namo, ta buvus rutina, dabar viskas buvo, sakykime, aš kaip ir jokaudavo, aš būdavau ta namo vaikų auklė, žinai, 24 valandas per parą. Nes vaikai, žinai, šeima ir stengiasi tą darbą kažkiek ten įsidėlioti tos tarpus ir viskas būdavo per Zoom tos ane, video skambučius, per visas darbas, sakykime, tam drafto pasiruošimų ir visą kitą, bet jo, daugiau mažiau buvo sėdėjimas namie, stengimasis neišprotėti ir kiek įmanoma dirbti tuo metu, kada turi laiko. Martynai, rugpjūčio 31 turėtų prasitęsti NBA sezonas, ar ne, bent jau kaip kalbama, o pats grįžai į Lietuvą, kaip čia taip? Liepos 30. Liepos 30. Tai jo, iš tikrųjų aš net ir negalvojau, kad gali tai būti, kad aš šią vasarą iš vis grįšiu, jau buvau tam nusiteikęs, bet tiesiog kai viskas sudėlioja, kad visos komandos išvažiuoja, išskrenda į tą Orlandą, ne, ir bus uždara visa ta erdvė. Tai jau kai tie taškai visi pradeda dėliotis ir kai žinom, kas gali važiuoti, kas negali važiuoti, tai NBA labai limituoja skaičių žmonių, kurie galės važiuoti. Ir jeigu pas mus reguliaraus sezono metu, sakykim, su komanda, daktarais, su televizija, su visa, žinai, visas PR'as mūsų ir taip toliau, jeigu lėktuvų skrisdavo apie 70 žmonių į kiekvieną skrydį, tai čia į Orlandą gali tik 35 žmonės skrist. Ne, ir kiekvienoje komandoje taip yra. Dėl to automatiškai labai daug žmonių negali skristi, gal net, sakykim, visko gali būti, kad gal net ne visi treneriai galės skristi, ne tie, kurie ten galės suoliuko yra. Taip, kad man irgi ten vietos nu, ir nelabai yra ten ką veikti ir būtų, ir aš nelabai būčiau naudingas. Taip, kad pasikalbėjęs su vadovybė, sakė, tiesiog geriausias variantas yra skristi namo, žiūrėti, kaip dabar kas bus. Ir taip, tiesiog sėdėti ant lagaminų ir laukti. Jeigu sakykime, tuose play-offuose mes toliau išeisim ir tenai galima bus plėstis, bus galės daugiau žmonių keliauti, tada galbūt ir grįšiu ir žiūrėsiu, bet kol kas aš ko gero naudingesnis čia, nes čia daug kas atsidarė, žinai, galima bus ir galbūt ir Lietuvos rinktinę nuvažiuoti, pasižiūrėti, kaip jaunimas laikosi, ar tos pačius Kėdainius ta vasaros lyga galbūt bus, tai nu, tikrai galima kažką bus čia sugalvoti. Pačio nekvietė pažaisti Kėdainiuose? Ne, nekvietė, bet ir tikrai nesutikčiau. Kaip Denverio visa atstovybė, administracija, valdyba žiūrėjo ir vertino tą sezono pratesimą, kokiomis nuotaikomis galbūt žaidėjai pasitinka tą Liepos 30? Tai žinai, aš sakyčiau netgi
ta Denverio vadovybė, net ne į Denverio vadovybę reikia žiūrėti, ko gero, visą pasaulį, visą visumą, ne, visas skripšinio pasaulis, visą NBA. Aš manau, daug ir baimės yra, ir daug, dar daugiau, ko gero, nežinios, kaip ir visur. Pozityvų yra ir teigiama tai, kad, sakykime, Ispanijos čempionatas įvyko, ne, ir jis jau užsibaigė, kad Vokietija tai padarė. Tai yra vilties, kad mes, kad NBA gali tai padaryti. Ir kaip sakiau, daug nežinios ir daug baimės yra, bet viskas labai atsiremia į tos finansus. Ne? Nes NBA viskas pagrįsta finansais ir visi, ne visi, bet labai didelė dauguma pinigų, viskas eina iš televizijos. Ir kai NBA yra įsipareigojusi televizijai, tai kiekvienas sužaistas rungtynės, jos daug pinigų atneša, sakykime, ne tik į tam sezonui, bet jeigu šis sezonas užsibrauktų ir tiesiog nesigautų NBA pratęsti to sezono, tai na, būtų finansinės implikacijos žiaurios. Ir ne tik sekantie metam, bet dar 5 metus į priekį. Ir jos ko gero ir bus, nes ta algų kepurė ir mažės, ne, ir kitais metais ir tolyn eina į priekį, bet vien tai, kad pratęsim sezoną, kad sužaisim tas kelias reguliarias dar ekstra varžybas, kad play-offai bus, tai bus labai didelis. Finansiškai tai labai apsimoka ir, sakykim, dėl to žaidėjai, kurie kai kartais ir galbūt nenori, ir jeigu būtų, žinai, jeigu nebūtų jokių, sakykim, tiesiog ar nori žaisti ar nenori žaisti ir viskas bus taip kitaip, ko gero net nebūtų tą sezoną. Bet visi žino, kad reikia sužaisti tam, kad, žinai, kad žaidėjai neprarastų milijonų ir milijonų dolerių. Dar to labiau tos baimės atsiranda, kai paskelbė, jog Liepos 30 pratęs sezoną, atsirado daug naujų korono atvejų, ar ne? Jo. Jo, Amerikoje dabar tas, nesakykime, ne antra banga, bet tikrai vėl tas padidėjimas yra ir ypač, sakykime, tokiose valstijose kaip Florida, kur bus pratęstas sezonas, tai taip, baimės yra ir, sakau, toliau galbūt tos nežinios kažkiek daugiau yra, bet nežinau, kas turėtų vykti ir kaip viskas turėtų sugriūti, kad neįvyktų tas sezonas, nes tikrai, sakau, viskas pradžio atsiremė į finansus ir sakykime, dauguma žaidėjų jau sutiko ir žino, kad reikia tai daryti, ne, ir bet jo, baimė yra, nes žaidėjai, sakykime, jie bus uždaryti tam Volto Disnėjaus, tam kurorte, ten 3-4 mėnesius, jo, tam visam burbule. Bet žinai, baimė yra todėl, kad tie darbuotojai, kurie klos lovas, kurie maistą darys, viską prižiūrės, jie tai pirmin atgal varinės, žinai. Tai vat ir ta baimė yra tokia, kad žinai, kaip viską suvaldyti, kaip to viruso neįsivežti, kaip, žinai. Bet visi žinom, kad tų atvejų, ne, jau ir dabar yra tų teigiamo neužsikrėtimo atvejų ir jų bus. Ir aš manau, visi tai supranta. Tiesiog kaip viską suvaldyti, kad nebūtų taip, kad vienu metu iš komandos iškrenta 6 žaidėjai ir, sakykime, komanda negali žaisti ar kažkas tokio. Mhm. O teko galbūt girdėti, kad Denverio žaidėjai kalba apie tai, ar negirdėjo jokių? Ne, tai visi daugiau mažiau, žinok, yra pasiruošę, jo, daugiau mažiau visi pasiruošę, žinai, keli žaidėjai, sakykime, yra persirgę, bet vėlgi tas persirgimas yra, kiek praktiškai visų NBA atvejų buvo tų žaidėjų, kurie prasirgo, tai jie nieko nejautė. Žinai, tiesiog pasako, kad tu turi virusą ir turi sėdėti ten namie ar kažką, žinai, bet visi žaidėjai, kaip ir visi sportininkai, jie turi, kaip čia pasakyti, žinai, visi yra, jie nori žaisti, žinai, nes jau kiek 3-4 mėnesius sėdi namie, nieko neveikia, sakykime, ar ten jeigu treniruojasi, tai jie visi treniruojasi, žinai, individualiai, ar galbūt salėse ten užsidaro, kur nieks nemato ir tarpusavį žaidžia, bet tai nėra taip, kaip, žinai, tikros varžybos. Tai aš manau, visi nori žaisti ir laukia to. Jau visi matėm, kaip Nikola Jokičius, ar net treniruojas, kaip pasikeitė, jisai teko galbūt pačiam matyti nuotraukas, gal siuntė komandai ir panašiai, kaip jis dabar pasikeitė. Ne, viską lygiai taip pat mačiau, kaip ir jūs, žinai, iš nuotraukų, iš video, bet jo, girdėjau, kad puikioj formai buvo, kad ir pasižiūrėjau, sakykime, ir tą mitybą visą labai, ir tiesiog, ne, buvo formų ir tas malonus surprizas buvo, ir tikėkimės, kad žinai, kad tas tik į gerą mums bus. Jisai dar nėra prisijungęs prie komandos, jisai dar Serbijai, nes žinai, kadangi tenai susirgo, tai jis tenai turėjo ir karantinuotis, bet turėtų laiku viskas būti prisijungto, labiau, kad dar beveik visas mėnesis kitų tikrų varžybų. O šiaip jo, kiti žaidėjai lygiai taip pat, žinai, ir mūsų Džamalas Mari, ir kiti žaidėjai, na, jie tikrai dadėjai yra. Jie gerokai dadėjai, žinai, ir mes turim tų vilčių, kad
žinai, jeigu ne šį sezoną, o kada, žinai, galbūt tikrai manoma būtų pasinaudoti kažkaip tą progą ir, žinai, kažkam įkasti. Mhm. Žiūrės. Kaip pačiam NBA? Jau pripratęs jauties liksavos toje naujoje rolėje? Jo, jau, žinai, su kiekvienais metais vis lengvėja, viskas paprastėja, žinai, kaip ir krepšinė atrodo, kai tu, sakykim, kai tavo lygis gal tobulė, ar kai tu tą sezoną įsieini, ne, viskas aikštelė sulėtėja. Taip ir jau ir dabar, kažkaip, sakykim, jau patogiau jaučiuosi, daugiau mažiau, žinai, tas žinių bagažas didėja. Aš manau, tas yra pagrindinis dalykas, nes kai pradžioje tai tu tiesiog nieko nežinai, žinai, nuo tų žaidėjų, nuo lagų kepurės ir visą kitą, ir viskas nauja, ir tu viską mokaisi. O su laiku, su kiekvienu sezonu, su kiekvienu mėnesiu, žinai, tai daugiau tų situacijų pamatai, daugiau viską supranti ir jo, po truputį jau tikrai patogiai jaučiuosi. Mindaugo laidoje, Kuzminsko iš Rūbinės, daug klausimų atsakydavai, negaliu kalbėti, nes NBA taisyklės neleidžia. Papasakok, kaip atrodo tas NBA taisyklės, ar jums prieš pasirašant kontraktą, ateinant į darbą, reikia pasirašyti kažkokius 5 lapus, perskaityti, ne. Kas ten pagrindiniai? Ne, nėra taip, kad žinai, kad kažką turi pasirašinėti, ar dar kažkas tiesiog, sakykim, jeigu kažko nežinai, ar galima, ar negalima daryti, tiesiog, žinai, pas teisininką nueini ir jam parašai ir sakai, ar tokia situacija yra, žinai, ar aš galiu ten būti, ar aš galiu tą daryti. Tiesiog paprastai pasako, nes jeigu skaitytas NBA taisyklės, ar ta, žinai, tas collective bargaining agreement, ta knyga, nu, tai jinai tokio storumo yra, tai, žinai, aš nežinau, kas ją tikrai yra perskaitęs. Bet jo, ten tos taisyklės yra tiesiog paprastos. Jeigu yra žaidėjas, žinai, jeigu aš esu komandos atstovas, o yra kažkoks, sakykim, žaidėjas, kuris šiais metais bus draftė, ane, ir nėra būtent netas tinkamas laikotarpis, ane, tas langas, kur aš galiu ir ten su juo bendrauti, ar tai yra komandos kažkoks ten workoutas ar dar kažkas, tai nu, tiesiog negali, žinai, to daryti. Tai čia, žinai, labai daugiau mažiau paprasta. Ten kitos subtilybės jau, žinai, kaip sakai, jeigu tikrai nežinai, pasiklausi. Žinai. Mhm. Daug pats kalbėjo apie NBA naujokų biržą, ar ne, kad bus jį, kad ruošiatės jai, tai kaip suprantu, pagrindinis tavo darbas ir yra ruoštis NBA naujokų biržai, skautinti žaidėjus jaunus. Jo, bent jau sezono metu, žinai, buvo daug skautinimo, buvo universitetų skautinimas, buvo, sakykime, ir Europą porą kart grįžęs ir žinai, tu tą bendrą domenų bazę, apie to žaidėjus rinki informaciją, žinai, ką sakykime. Žinai, mūsų skautinimas, trumpai pasakius, yra, tų žaidėjų yra labai daug pasaulyje ir daug yra gerų žaidėjų, bet daug, žinai, patenka tik patys geriausi ir netgi tu, jeigu labai esi geras, kartais tu netinki tai komandai. Tai labai daug to skautimo yra tiesiog, žinai, kaip pasižiūri žaidėją, pamatai, žinai, parašai reportą, dar kažką, bet tu tiesiog tai iksiuką užbraukai, žinai, kad nu, netinka. Žinai, ir tai vos ne tai, kad pamiršti, bet, žinai, atstumi šalį. Ir taip, tas, žinai, tas viskas mažėja, kol, sakykime, iki jau prieš tą mūsų draftą, kai, žinai, ta savaitė lieka, 2 savaitės, kai jau tikrai ruošiamas, kai intensyvus laikotarpis, na, mes turim kokį gal 60 žaidėjų, žinai, gal 100 žaidėjų, kuriuos jau žinom, žinai, kaip savo delną. Viską apie juos žinom, išsinagrinėja, išsiklausinėja, juos pamatę esam, žinai, ir tada tos sprendimus ten jau, kaip pasakyti, žinai, jau juos atlieki nuo situacijos, kokie ateina, bet jo, dabar, žinai, mes ruošiamės tam draftui, kad jisai būtų birželio mėnesį ir jo nebebuvo, žinai, tai mes daugiau mažiau tam draftui pasiruošę esam dabar ir toks laikotarpis, kai tiesiog laukia ir tikėsi, kad tas NBA įvyks, kad dar galės kažkiek to krepšinio pažiūrėti, o kai jisai baigsis, va tada visas mūsų darbas prasidės. Tai kurį pociau lietuvį kviesit į komandą? Va čia ir NBA taisyklės negaliu nieko sakyti. Šiaip žinom, jog yra lietuvių, kurie ar ne duos paraišką NBA naujokų biržoje. Galbūt kalbant ne apie šiemet, apie 3 metų ateitį, yra tokių žaidėjų lietuvių, kurie galbūt galėtų sudominti. Nebūtinai Denverio Nuggets, bet apskritai, kad galėtų būti NBA radare tavo manimu. Jo, tų jaunų žaidėjų tikrai yra. Žinai, ir kas ar ten šiais metais dalyvaus, ar ten šviečiasi ateitis už 2-3 metų, ne, ateitį. Jų yra, bet dar nėra taip kažkaip labai rimtai, kad, ne, kai ten būdavo praeitie ten Valančiūnas, ne, ten, kad, žinai, prieš 3 metus, kad kažkas bus, žinai. Labai daug priklausys, aš manau, nuo tų jaunų žaidėjų, kaip jie auks, kaip jie kils, koks jų bus progresas, ne, kiek jie galimybių gaus žaisti savo klube ir kaip jomis pasinaudos. Tai aš manau, jo, tu, žinai, visi jauni lietuviai, ne, visi jauni apskritai žaidėjai, jie visi yra sekami.
ir visi yra žiūrimi ir, žinai, ar tai varžybos būtų Eurolygoje, ar tai varžybos būtų LKL, ten, žinai, kažkur paskutinės vietos, ar ta pati vasaros lyga, kad ir Kėdainiuose, žinai. Visur viskas yra stebima, žiūrima ir ta domenų bazė, žinai, kiekvienoje komandoje yra viskas dedama, bet viskas priklauso, kaip sakau, nuo galimybių ir nuo tai, kaip ta žaidėjas kažkuris, žinai, progresuoja. Nes viskas NBA yra, žinai, Europoje, Eurolygoje tų žaidėjų, kurie galėtų žaisti NBA, yra, nu, tikrai daug, žinai, bet ar galbūt kai kuriam žaidėjom tiesiog neapsimokai tą NBA, nes jie čia daugiau uždirba negu Europoje, gal pas kai kurios tiesiog per didelį išpirką, žinai, ir komandai neapsimoka tenai 12 žaidėjo pas save pasimti, žinai, ir mokėti daugiau negu gali pasimti kažką iš ten tos galygos, ne. Tai tokių daug niuansų yra, bet jo, bet, žinai, sakykim, nu, tikrai daug tų žaidėjų yra, kur, žinai, kurie turi šansą ir ateity kažką turi tos šansus, bet, sakau, viskas bus nuo tobulėjimo. Šiaip man labai įdomi pati NBA virtuvė. Denverio klubas nėra jau pats didžiausias ar ne NBA, pati ta administracija. Kiek žmonių sudaro pas jūs administracija, galbūt žmonių, kurie komplektuoja komandą, kurie prisideda prie to, kiek yra skautų, kaip atrodo visa ta Denverio organizacija? Tai... Mūsų, ko gero, yra vienas mažiausių tas tų vadinamų front office'o, ne? Vėlgi, aš nekalbu apie, sakykim, tenai visus, net nežinau, žinai, nuo ten, kas algas moka, visi payrollai, nežinau, tenai teisininkai ir taip toliau. Bet kaip sakai, jo, buhalterija, visa kita, aš apie tai net nekalbu ir aš net nežinau. Bet visas tas brandolys, kuris jau tos sprendimus, o ne krepšinio priema, tai pas mus yra, nėra didelis. Sakykim, dar iki Artūro išėjimo į Čikagą, tai žinai, tai buvo pas mus prezidentas Timas Konelį, buvo Artūras, buvo GM asistentas Kelvinas Būtas, kuris buvo, nesakykim, buvo žaidėjas NBA. Ir tada mes dar ofise, sakykim, esam dar kokie 4-5 žmonės ir dar yra skautų, kurie, žinai, ten keliese gyvena rytų pakrantėje, ten Majamija, Filadelfijoje dar kažkur, yra tarptautinis skautas ir tai bendroj sumoj sudėjus, jau kai, sakykime, draftas būna, kai visi suvažiuoja, tai būna apie 12, 13, 14 žmonių. Tai va visas brandolys. Kurie sprendžia reikalus, ar ja, ne? Ja. Aha. O kalbant apie Artūrą Karnišovą, kurį jau užsiminėjai, kiek buvo liūdna, jog lietuvis palieka, ar kaip tik smagu ir džiugu dėl jo, kad jis toks pareigas? Tai, vat, kaip sakai, abu, žinai, nes tikrai būdavo ir smagu, ir žinai, jisai, ne tai, kad sakau, kad užaugęs tam Denverį, bet, žinai, vat, visi metai jo, vat, ta pati pradžia, sakykime, mane dirbimo, kai jis pradėjo kaip GM asistentas, ir tada užaugo iki GM, ne, ir tas Denveris, aš manau, jam pačiam buvo labai liūdno palik, nes, na, žinai, tai buvo jo, sakykime, tas kūdikis vos, ne, žinai, tai tikrai liūna, aišku, prarast tokį narį komandos, bet lygiai taip pat žiauriai smagu, kad, sakykime, na, jisai jau dabar yra pilnai atsakingas, ane, ir savo turi tokį klubą kaip Chicago Bulls ir viskas, žinai, jisai yra pagrindinis balsas, kurio visi dabar klausys ir kuris ves tą komandą į priekį. Tai čia yra nerealus pasiekimas. Kaip išlydėjot, Artūrą? Buvo kažkoks specialus išlydėjimas? Gal ašarą išspaudėt? Ne, tai gal ir būtume išlydėję, bet kaip tik, žinai, viskas vyko per koronaviruso tą pandemiją. Per Zoom. Pradžia, jo, tai per Zoom, žinai, taurę visi pakėlėm, buvom dar, žinai, vėliau truputį susitikę, žinai, bet vėlgi, žinai, vos ne kaip šeima esam ir vos ne kiekvieną dieną, žinai, dar tam pačiam kokiam WhatsApp ir kažkur, žinai, tos visos žinutės eina ir palaikom ryšį, kaip ir viskas būtų normaliai, taip kad, žinai, jisai netrodo nei kosmoso kažkur skrido, šiais laikais susieks su žmonėmis, tai yra labai paprasta. O ką turėjo Artūras tokio, jog jis gali užimti tokias pareigas, kuo jis išsiskyrė galbūt iš kitų? Matai, labai, labai geras rezumė nuo to, kad buvo labai geras, žinai, ir koledžo žaidėjas, ir tada tarptautinis žaidėjas, ir yra ne kaip, nu, nedaugelis jisai, sakykim, tada į NBA lygą ėjo, į NBA ofisą dirbti. Ir tiesiog, ta tiesiog darbo patirtis, žinai, darbo patirtis, tas visas bagažas, tos visos žinios, na, tai leido, žinai, tas rezumė ir tas jo visas žinių bagažas ir jo, sakykim, tas vadovavimo stilius ir tiesiog žinojimas, kaip valdyti komandą, ne, kokius sprendimus priimti, tai, žinai, tų kandidatų daug yra, bet ne pas kiekvieną toksai rezumė yra pas jį labai, žinai, tikrai
tikrai yra, kaip tas, žinai, impressive, sakykime, žinai, tas rezumė, ir aš manau, anksčiau ar vėliau jisai tikrai turėjo tapti kažkokio klubo, sakykime, tuo vedliu, žinai, lygiai taip pat paskutinius 3 metus į kiekvieną visos komandos atakuodavo. Tai vat galų gale tokia puikia situacija pasitaikė ir jis ją pasinaudojo. Bet kaip pats mini, labai svarbu, jog jis buvo krepšininkas, ne tik žmogus, kuris galbūt baigė mokslus ir panašiai, bet jis buvo krepšininkas, žymus krepšininkas, tai duoda daug, pavyzdžiui, ir pačio karjerai. Kažkiek duoda, bet nėra būtinybė, nes, sakykime, didžioji dalis tų GM-ų, žinai, ar ten prezidentų, jinai netgi galbūt nėra žaidę krepšinio labai aukštam lygį. Tas galbūt duoda, nes tu, žinai, jeigu tu žaidi labai aukštam lygį, ar NBA, ar Europą, ar kažkur, tai gal tu kažkiek daugiau, vienas dalykas, tai tu galbūt daugiau kažkiek, žinai, ne tai, kad nusimanai tam krepšinį, bet tu tiesiog tu jauti tą krepšinį. Ne? O kitas galbūt tas dar daugiau padeda skautinime. Žinai, tu kai skautini, tu vis tiek tą kažką kitaip jauti, žinai, kaip tu dengtumės prieš tą žaidėją, žinai, kodėl jisai galbūt tiktų NBA ir netiktų, tai, žinai, ir padeda, ir nepadeda, žinai, čia labai daug skirtingų tų charakterio savybių gali būti, kurios tikrai galėtų įtakoti, ar tai geras bus džiamas, ar negeras. Mhm. O tau pačiam, kad iš Diuko atėjai, pridėjo tokį, sakykime, pakelti kartelio pačią. Kad į Denverį atėjau? Ja. Tai, žinai, tas į Denverį atėjimas mano galbūt daugiau, žinai, buvo ne tai, kad net nesakau, kad, žinai, per pažintis ir prastumę, bet jau. Tiesiog tas visas dedasi, tas gyvenimo nerezumė. Žaidėjai daugia daug visokių pažinčių ir kontaktų, žinai, turiu. Ir jau kai skautini, jau lengviau, žinai, ar ten Duko treniruotės patekti, ar sužinoti informaciją apie žaidėjus ar dar kažką. Ne? Bet jo, būni Duke, tada žaidė Europoje. Tu tos visus kontaktus, visą savo tą tinklą, ne, tų pažinčių, kuri dedi, ir aš manau, tikrai nei bloga tas yra. Žinai, jeigu trumpai pasakant, tai tikrai aš manau, į naudą yra, žinai, kiek daug į naudą, aš nežinau, bet aišku, ant popieriaus gražiai atrodo. Žinai, viskas yra, kaip pasakyti, koks žmogus esi, kaip moki dirbti, žinai, kaip žmonėm patinki, matau, manau, viskas nuo to labiausiai priklauso. Pats turi kažkokių asmeninių tikslų NBA, kas yra tavo ta galutinė galbūt stotelė, arba tolimesnė stotelė? Ne, neturiu. Jeigu atvirai, ta prasme, neturiu kažkaip užsibrėžęs, kad va čia noriu būti ar GM'as, ar dar kažkas, žinai. Mano tas tikslas į NBA atėjimas buvo su, sakykim, labai nedideliom ambicijom tiesiog, žinai, pažinti tą virtuvę. Ir va, kaip sakau, kiekvieną dieną, kiekvieną savaitę, kiekvieną mėnesį tiesiog tobulėti ir žengti priekį, žinai. Nes tas pasaulis tenai yra labai platus, tenai, kaip sakant, tu gali aukti ir aukti ir aukti, ir tas žinių bagažas, tu niekada nebus taip, kad žinosi visko. Tai, žinai, tai aš atėjau ir aš tiesiog norėjau ir vis dar, žinai, noriu kiekvieną dieną, žinai, ne kiekvieną dieną, bet bendrai, žinai, kiekvienais metais aukti ir tobulėti. O kur jau tada, sakykim, su to tobulėjimu tu pakilsi, žinai, tai man nėra, žinai, tas kažkoks didžiausias tikslas, va, jeigu nebusiu džiemu, tai viskas maniau katastrofa, žinai, ne, tiesiog augi tą savo žinių bagažą, žinai, į tą kuprinę dedi, žinai, kiekvieną sezoną ir o kur tas galutinis tikslas bus ten. O kas buvo sunkiausia, baigus krepšininko karjerą ir perėjus į ofiso darbuotojo pareigas? Ką reikėjo išmokti? Nežinau net. Excel'iu kaip naudotis vardą? Jo, tie pagrindiniai tokie, žinai, paprasti dalykai, kur atrodo, žinai, buvo, okay, kaip čia ta, kaip čia na, žinai, daryti. Galbūt tas sunkus dalykas buvo NBA perprasta visą algų kepurę, žinai, nes viskas aplinktai sukasi, bet vėlgi, žinai, tai yra tiesiog laiko įdėjimas ir skaitimas, mokymasis. Bet jo, žinai, tiesiog sėdėjimas kėdėjai vos ne visą dieną priešais kompiuterį, žinai, tiesiog to... Sukas Martynas, nežinau, ką jo, žinai, tai tiesiog, nu, tai nepratęs, žinai, to būdavai daryti, bet kaip sakau, aš tikrųjų net nesiskundžiu, nes aš tiek, žinai, nuo tų kojų nusivaręs buvau, aš kitą karjerą pabaigiau, nu, ir aišku, man labai pasisekė, aš į tą NBA patekau ir kad ten tikrai labai įdomus gyvenimas, ir ta kasdienybė nėra tokia labai kasdieniška, žinai, bet, sakau, man labai pasisekė, kad ta aplink krepšinį toliau sukiesi ir jisai yra įdomus, žinai, ir kiekvieną dieną vis kažko, žinai, vis kažkas įdomaus įvyksta, bet jo, sakau, tas ofisės sėdėjimas toks, nu, buvo keistas, žinai, visą laiką. Bet visai gera buvo atsisėsti po ilgų bėgiojimų krepšinį aikštelėje, ne? Tikrai taip. Pats minėjai, jog baigiai karjerą, nes buvote žiaurus skausmai, ar ne, ir tikrai jau atsikėlus net ryte, dabar nebėra jau tų skausmų, jau geriau, ar vis dar? Ne, jau dabar tikrai geriau, aš nežinau, gal čia, žinai,
jo, dabar ne jokių vaistų reikia gerti, nei nieko, sakau, atsikeli su šypsena, žinai, ir gali nulaipti, nulipti, ir vaikus pakelti, dar kažką, žinai, ir, na, sakykim, kokios aš nuotaikos būdavo, atsikeldavau, kai ten paskutiniais karjeros metais ar antrai, žinai, tiesiog visiškai kitaip, žinai, tą pasaulį žiūri. Ir aišku, nesakau, kad čia krepšinis buvo tragedija, žinai, ir dar kažkas, bet tiesiog sakau, kai yra sveikatos ir kai jautiesi gerai, tai tada ir ta nuotaika puikiai visą laiką. Yra ir ta istorija, ar ne, kaip vietoj nuskausminamo vaistų išgeriai miego vaistelį. Čia susumindau, man atrodo, kalbėjom irgi per podcastą, yra buvę, jo, bet tai čia, nu... Rinktinės laikais, ar ne? Jo, rinktinės stovykla, jeigu neklystu pati pirmą savaitę, vos net, žinai, ten dar fizinio parengimo treniruotės. Kai galim priminti visiems klausytojams, kad Martynas vietoj nuskausminamųjų išgeria miego vaistų prieš treniruotę ir tada jau tai, kad biški krenti, ar ne? Ne, miegas tai neėmė, bet žinai, kaip tie vaistai veikia, tai tiesiog galva susisuka ir tu galvoji, kas čia yra, nes viskas vaiksta, žinai, vos ne kaip prisigėrės, tu žinai, ir nesupranti, kas vyksta, žinai, na jau kambarį pasižiūrėjau, akurat aš išgeriau, žinai. Nuo miego vaistų, aišku, ta pas Trumpicką jau, tas jokės iš manęs, tada jam pas Joną. Trumpickas vedė tave, kad nenukristum, žinai. Ne, aš jau, bet aš tiesiog, žinai, aš tiesiog žinau, kad nu, aš negalėčiau treniruoti, žinai, ta prasme, tu mes, nu, tragedija. Ką komandos draugai žvengė? Jo, tai ten prikolas buvo, nu, vos ne visą vasarą, žinai. Kad eik išgerk vaistų, jeigu tingi treniruotis, ne? Man labai įdomu, sugrįžkime į Duke'ą, į tavo universiteto laikus. Mes matom per filmus, ar ne, kaip atrodo Amerikoje, tuose didžiuosiuose universitetuose, kaip gyveno sport žaidėjai, kaip ten elgėsi su jais merginos ir panašiai. Matei tą visą gyvenimą iš arti, kaip atrodo sportininko? Jo, iš dalies jo, tikrai mačiau, žinai, galbūt ten tuose filmuose gal kažkas ir gražiau nupiešta, gal aš galbūt, žinai, netokiam universitete buvau, kai ten, žinai, tie state universitetai, tų valstijų, tie dideli, kur po 40, 50, 60 tūkstančių tų moksleivių yra, kur tu, žinai, vieną kart vieną žmogų pamatai ir 4 metus daugiau nematysi, žinai. Dukas mažas universitetas, ten, nežinau, gal 4-5 tūkstančiai tų moksleivių yra tas mažas kampusas visas, žinai, ir ten gal kažkiek kitaip, bet jo, viskas tais laikais, žinai, to dėmesio gauni, žinai, visi žino, kas tu esi, tie visi tūsai, vakarėliai, viskas, žinai, nu, viskas smagu, viskas, jo, viską pamatęs ir, žinai, tas amerikieškas gyvenimas per 4 metus kažkiek, žinai, to patyrė. Mhm. Ja. Ir tikriausiai dabar daug lengviau gyventi, ar ne, Amerikoje, kai tu tą jau esi praėjęs studijavai. Jo, jeigu, žinai, būtų daug, daug sunkiau, sakykime, tą darbą pradėti, jeigu tu tos kultūros dar nesipatyręs, žinai, bet kai aš prie žaidimo karjerą Europoje, aš 6 metus Amerikoje buvau, 2 metus viduriniai, 4 universitete, tai vis tiek per tuos metus kažkiek pasigauni tą visą kultūrą, ne, kaip vieno ar kitoje situacijoje elgtis, ką tie žargonai reiškia ir taip toliau, tai jau kas be ko tikrai yra lengviau. Ir turėjai labai rimtą trenerį, ar ne, Duke universitete, kaip patirtis su juo? Puikiai, žinai, vėlgi, aš galbūt, kai ten buvau jaunas, žinai, ambicingas, dar kažką, žinai, aš visą laiką galvoju, kad aš nežaidžiau tiek, kaip aš norėjau, žinai, ir dar, aišku, traumos pasimaišė, visą kitą, tai tuo metu galbūt to nevertini, žinai, tu tiesiog visą laiką nepatenkitas esi, nes, žinai, ten ar nežaidai, ar mažai žaidai, ar dar kažką, žinai, visas pasaulis neteisingas ir taip toliau ir panašiai, žinai. Bet sakau, ant kiek mūsų dabar geras, žinai, kaip gerai sutariam, tai ko gero geriau negu kai žaidžiau, žinai, nes sakau, jisai yra įspūdingas treneris tom, kad, žinai, jisai ir geras treneris yra, bet ir lygiai taip pat, kaip jisai palaiko ryšį su savo buvusiais žaidėjais, koks yra motivuotojas geras, kaip jisai, žinai, sakau, dar iki šios dienos per kiekvieną gimtadienį gaunu, žinai, ranką pasirašyto jo, žinai, atvirutę, tiesiog, žinai, sveikinimai. Bet jis taip daro su visais žaidėjais? Su visais, absoliučiai, man atrodo. Nu, bent jau su kuriais, sakykime, gerai sutarė. Jeigu kažkas išėjo vidurį metų, ar ten apsižodžiavo, ar kažką, galbūt ne. Bet, žinai, bet lygiai taip pat žinutėm susirašom, paskambina. Na, jo, tas yra įspūdinga, kad, žinai, kad... Ir labai fainai, kadangi jisai taip palaiko ryšį su visais žaidėjais, tai, žinai, tas Duke'as, visi Duke'o žaidėjai, kurie yra praėjo pro tą programą, na, jie, kaip pasakyti, treneris tą sukūręs tokia yra kaip brolyja, žinai, ir vadina Duke Brotherhood, žinai, ta brolyja, kurieliai visi, jeigu aš ir nepažįstu, niekada nebuvau sutikęs kokio žaidėjo, ten, sakykim, kaip ten Kyrie Irvingas ar dar kažkas, bet jeigu aš žaidžiau Duke'e, jeigu jisai žaidė Duke'e ir mes, žinai, viens kitos tinkam ir tą sužinom, žinai, iš kar kitas ryšys yra, žinai, tu gali ir bendrauti, ir juokauti, ir, na, tiesiog,
Nu, kiti dalykai. Tai žinai, gal išraižyta kas nors dar raidė, ar ten nešiuot kokį jo. Mėlynas kraujas bėga, žinai, ten... kaip prasipjaunu. Jo. Iš tolo ir vingai. Akiš viečia. Jo, ne, taip nėra, bet žinai, tiesiog sakau. Treneris yra iš metų į metų, žinai, tą tokį kažkokį sukūręs, žinai, ir sakau, kaip lygiai taip pat, kaip, sakykim, prasidėjo, ne, ten visi čia protestai, ne, dėl šitų dabar, kas vyksta Amerikoje, rimtų reikalų, tai lygiai taip pat, žinai, treneris paėmė ir tą Zoom skambutį, žinai, padarė su visais buvusiais duko žaidėjais, žinai, ir buvo apie 200 žaidėjų, kur, žinai, ir tu matai, tie, kas NBA žaidžia, tie, kas GM-ai, prezidentai, visi sėdi, žinai, visi apie tos reikalus kalba ir aš nemanau, kad kažkokia kita organizacija ar tuo labiau universitetas, komanda, žinai, tą daro. Tai sakau, tas yra toks gan unikalus dalykas, ką jisai daro ir, žinai, ir viskas yra dėl to, kad jisai yra toks treneris. Tai jis tuo ir yra išskirtinis šitais, ar ne? Aš manau. Mes kalbėjom, kad tu praėjai tą Amerikos, sakykime, mokyklą, ar ne, tą kultūrą pažinai, bet tavo ir žaidimo stilius yra neįprastas lietuviui. Aš pamenu dar pats, kai jau atėjai į Kauno Žalgirį, visiškai nelietuviško tipo žaidėjas. Aukštai šokį, greitai bėgi, ar ne, turėjai ir tą firminį savo prasiveržimą, kai laikiai kamuolį čia šalia savęs ir su korpusu prisidengdavai, kas nebūdavo įprasta Lietuvoje. Amerikos mokykla, ar čia jau tiesiog taip? Tėtis. Žinok, neįsivaizduoju, gal daugiau tėtis, nes jeigu taip, žinai, dabar atsisuku, žinai, pasižiūriu, kaip mano tėtis žaisdavo, kiek dar iš atminties, nes pats kaip jaunas žiedu, jisai irgi, žinai, toksai būdavo labai veržlus, eidavo tenai, žinai, kovodavo, kariaudo, tai gal kažkiek į tą tėtį, nes aš sakau, aš visą laiką, aš juokdavosi savo pasąmonį, kai, žinai, to atrodo, aš nuinu, ten, sakykim, ten nuvarau į kokį diuką, žinai, ir tenai vienus metus, žinai, ten bum, sako, ten tu esi mūsų geriausias vos nemetikas, žinai, ir, žinai, tai net nesiverškite, žinai, prie to krepšio, žinai, ten, nu, tai gerai, tada nesiverži, žinai, kitais metais jau kažkas atsitinka, tai aš kaip tu gerai veržies, žinai, lygiai taip pat grįžti į Europą, žinai, iš metiko pasidarau tą, kuris veržiasi, agresyviai eina, deda ir taip toliau, žinai, tada kažkur jau ten nueini kitur, žinai, tada jau tas, sakykime, metimas, tai nežinau. Tai ką man daryti? Jo, tai žinai, bet, matai, visur geras buvo, tik tai... NBA kažkodėl, žinai, niekad nežaidžiau. Ne, žinai, nežinau, už kur tas stilius, galbūt tiesiog aš toks, žinai, vaikas buvau, kuris, žinai, apskritai aš vaikystėje be stabdžių būdavau, žinai, kiek aš ten vos nepamašinom, palindęs, griuvęs, krytęs, laužęsis rankų, žinai, mano tiesiog toks stilius, žinai, arba šimtas, arba nieko, tai žinai, gal aš tiesiog tas visas persikėlė ir žaidimą. Prisižiūrėjai NBA, kažkas mašiną pasistatai, dabar per mašiną šoksą nedėti. Vos ne. Ja. Kada pirmą kartą idėjai, pamini? Nepasakysiu, kiek metų buvo, bet aš žinau, kad aš kaip Marčiulionio mokykloje, ne, akademijoje toje treniravomės, kai buvau, tai aš iš savo komandos, ko gero, vienas ten prie galo, vienas paskutinių pradėdavau dėti, jo, nes aš kažkaip vėlyvesnio brendimo buvau, bet, žinai, pas mane tėtis namie būdavo teniso kamuoliuką pakabinės ant virvutės. Ir aš tenai mažas, žinai, būdamas ten siekdavau nuo vienos kojos, nuo antros, žinai, kol galų galia palėti, tada jis vieną kartą turbūt apvinioja, tas kamuoliukas aukščiau ir taip, aš atsimu, iš metų į metų, žinai, gal tas kažkiek davė, gal ne, mama buvo, žinai, šuolininkė į tolį, žinai, tai gal ta, neįsivaizduoju. Pamainom su Katinu, jis ten padaužo tą... Katinas jau nepasiektų tenai. Tavo eilė, Katinas. Jo. Perėjai į Kauno Žalgirį padiuką, ar ne? Man sakė ir Paulius Motiejūnas paklausė, sako, ar atsimena, kaip atsirado Žalgirio komandoje? Kaip aš atsiradau Žalgirio komandoje? Ja. Kas užmetė pirmasis meškerės? Pamini žmogų tą, kuris? Krapikas. Aha. Ja. Pamenu, kad Krapikas buvo dėl to, kad aš metai prieš, jeigu neklystu, dar kai diukė buvau, aš į Lietuvos rinktinę buvau atvažiavęs ir tenai buvau jauniklis, žinai, po 18 ar už 20 galbūt. Mes man tų kalniečių Pau 20 buvo atvažiavom, tai ten aš gal pabuvau kokią savaitę toj rinktinėje, mane ten greitai atkabino, bet žinai, ten dar ir Macijauskas, ir Kleis, ir visi buvo, tai žinai, tokiam didelėm akim, o Krapikas tuo metu buvo, jisai asistentas buvo, ir matyt, aš jam gal kažkiek akį užkabinau, ir jisai tada, va, kai baigėsi mano, sakykim, mano šitas, žinai, universiteto laikai, tai jisai, žinau, kad buvo dvi komandos, buvo Žalgiris ir Budivelnikas. Ir turėjau pasirinkti, žinai, kažkaip, žinai, daug kaip ir nemačiau. Ašku, kad ir Budivelnikas aukščiau. Jo, bet galiu iš tikrųjų tokią įdomią istoriją papasakot, ko gero niekam nesu pasakęs, nes pavyzdžiui,
kai aš Amerikoje neatėjau, nes man tėtis statybą žaidė. Dažnai viskas, visi, žinai, klausdavo, tai kodėl ne rytą, žinai, tėtis žaidės taip toliau. Tai realiai buvo taip, kad aš kiekvienais metais, kai Amerikai išvažiavau, tiek viduriniai, tiek tada, kai duką pradėjau, kiekvienais metais mane rytas atakuodavo. Nebūdavo, tai gal marčiau nori grįžti, gal nori grįžti. Ir būtent tais metais, kai baigiau ketvirtą kursą, ne žodžio nebuvo. Ir man toks buvo toks, nu, okay. O nebeklausiai, nebebuvo progas kažkada paklausti, kodėl? Ne, tiesiog nebeklausiu, nei tas toks, nu, viskas tvarkoja, žinai. Ir nei ten jokio išsižydimo nieko, tiesiog, žinai. Galbūt dėl to, kad nu, tikrai nežaidžiau ir traumos buvo, žinai. Bet taip išlindo, žinai, kad Krapikas mane buvo matęs ir jis į Žalgirį pakvietė tada viskas istorija, žinai. Bet tai klausyk, universitete negaudavai daug žaisti ir, pavyzdžiui, po trečių metų, jeigu pasiūlė Rytas, nebuvo jau tokio momento, kad gal važiuoju? Būdavo, kas be ko, nes, kaip sakau, žinai, kai jaunas esi, kai nežaidi, kai, va, sakau, visas pasaulis atrodo atsisukęs prieš tave, tai tikrai visokių minčių būdavo, žinai, bet aš nežinau, kodėl aš tiesiog taip sakau, nu, žinai, man mama visą laiką amžinatilis, žinai, sakydavo, kad, nu, žinai, pasimktų ir tą, kaip pasakyti, tą diplomą, žinai, nes vis tiek vienas geriausių pasaulio universitetų, žinai, ir išsilavinimas visą kitą, nu, jis, žinai, gali po to, žinai, mano mama visą sakydavo, tu krepšinio visą gyvenimą nežaisi. Žinai, reikia galvą ant pečių turėti ir kad po to kažką galėtum daryti. Tai žinai, taip kažkaip buvo taip, kad, žinai, paklausiau mamos ir sakau, kas tie vieni metai, žinai, daugiau mažiau. Tai tikrai norėjau pasibaigti ir realiai aš dar turėjau penktus metus diukę. Nes vienus metus praktiškai nežaidžiau, tas vadinamas redshirt sezonas buvo dėl traumos, o ne, tai aš gavau penktus metus diukę ir galėjau pasilikti dar penktie metam, bet tiesiog jau tai buvo, kad galbūt buvau pavargęs nuo to nežaidimo, galbūt, žinai, tas toks buvo, aš jau pats nežinau, ar aš galiu tą krepšinį žaisti, žinai, tiesiog norėsiu save pabandyti. Aišku, būčiau pasilikęs, būčiau laimėjęs tą visą NCAA čempionatą, nes kaip tik išėjau, reikia tais metais laimėjo, žinai. Galbūt met nelaimėjo. Galbūt mane laimėjo, va vis va, galbūt ir aš diukui padėjau, jo, žinai, bet jo, taip kažkaip gavosi, kad, žinai, nusprendžiau eiti ir Žalgiris buvo tas vienas iš labai nedaugelio variantų, kuris, sakykime, pasiūlė kontraktą. Sakykime, kad buvo daug variantų. Šiaip man, vat, kaip tik labai įdomu, pats minėjai, kad po tų metų, ar ne, kai universitete negaudavai daug žaisti laiko, netrodė, kad, plem, ar aš tikrai galiu žaisti tą kašį, ar čia buvo. Gal geriau man mokytis eiti ir viskas, žinai, buvo, mesti buvo, tą kašį. Jo, supranti, kai tu nežaidi, kai atrodo jau neateina ir prieš tave žaidžia, ne, ir tu ten toj salėj dirbi, ar atrodo nieks, kaip pasakyti, niekas ten nesieina ir tiesiog treneris ten tuo metu nepasitikė. Jo, tų minčių tikrai visokių buvo, kad, žinai, tas pasitikėjimas tikrai kritęs ir toksai, gal aš tikrai nemoku to krepšinio žaist, gal man čia, žinai, viską parišti ir eit, va, kaip sakai, darbą ieškoti, žinai, kokią akciją biržą ar dar kažkur, bet žinai, nu, nebuvo dar taip blogai, kad sakyčiau, kad, nu, tikrai niekur nebeinu žaist, nes vis tiek, žinai, tėtis krepšininkas, aš užaugęs, kaip sakyti, augau krepšinių žiūrėdamas, norėsiu pažiūrėti, ar čia tikrai jau tai blogai, žinai, ar dar turiu kažkokių vilčių. Aišku, kai tau pasiūlo kontraktą Eurolygos komandą, tada pradėti galvoti, nu, gal nėra jau tai blogai, ar ne, kažkokį potencialą yra. Jo. Kaip draugai reagavo, kai persikėlė į Žalgirį pats Vilnietis? Nežinau, žinai, per dantį galbūt kažkiek patraukdavo minimaliai, bet vėlgi, žinai, tu eini Žalgirį, tai vėl, žinai, iš dalies, žinai, ta visa dar ir tuo metu jau, žinai, beveik tas Lietuvos komanda ir Eurolyga, kaip sakariu, sakėda, tai, žinai, labai greit visi jokavimai viskas dingo. Bet tie porą metų Žalgirį pirmieji buvo labai geri, ar ne? Neblogas debiutas Eurolygoje, tada rinktinė, tada dar geresnis sezonas Žalgirio komandai. Pačiam netrodė, blemba, viskas pagaliau eina klostosi, gerėja. Jo, ta prasme, buvo viskas per daug netikėtai ir greitai, žinai, ta prasme, aš tikrai negalvau, kad aš ten žaisiu, ar to labiau, kad ar startą žaisiu, ar dar kažką, to labiau tikrai net neįsivaizdau, kad galėčiau tokią rinktinę papulti, žinai, rinktinė visą laiką tolima svajonė būdavo, tai jo, kai taip viskas pradėjo eitis, buvo žiauriai smagu ir sakau, galbūt viskas net per greitai atėjo, žinai, bet sakau, mano gal tokia visa karjera, kad viską, žinai, kaip blyksnis, žinai, ten bum, atėjo Europą, bum, greit viskas pasibaigė, žinai, tai nežinau, bet jo. Daug esi kalbėjęs apie tą 2010 metų, ar ne, pasaulio čempionatą, kuris buvo nuostabus. Nėra to tokio vis tiek kartėlio, kad jeigu pusfinalyje ne Amerika, gal būtų viskas buvo kitaip? Ar galvoji, kad, nu, taip turėjo būti ir viskas? Aš dėl to čempionato tai visai tokių kartėlių nėra, nes tiesiog
vėlgi, žinai, mes buvom nurašyti, mes, ten nieks iš mūsų daug nesitikėjo nieko, ne, buvom jauna rinktinė po, ten, po tų 9 metų, ne, nu viskas, daug žmonių pamena, kaip buvo, tai tiesiog toksai buvo, aš netgi sakau, kad mums kaip tik labai pasisekė, žinai, nes... Nes, nu, tokiuose turnyruose, ne, vat, kur Europos čempionatas, pasaulio čempionatas, olimpiada, aš manau, žiauriai daug ir sėkmės reikia. Tu turi būti ir geras, bet reikia sėkmės. Tai jeigu mūsų tą čempionatą, žinai, pažiūrėtum, tai mes, nu, tokia komanda buvom, kad mes ten minus 30 gavinėjom ir ten, žinai, sugrįžtam ir ten ispanus nukalam, ten dar prancūzus, dar... Aš pamenu, kad ten pirmus du kelinius gauna, ten 15-20. Eina, galvoju. Ne, jo. Tada... Tai, žinai, tai buvo taip, kad, nu, sakau, atmosfera, ko gero, ir, žinai, jeigu to pačio, žinai, Javtoko paklausi, ir, nu, visų, kas ten buvo, ta prasme, ko gero tokios atmosferos komandoj, nu, nežinau, rinkiniai dar buvo, gal, nu, keisim pirmais metais, kai ten laimėjo, nu, nežinau, bet, sakau, per mano bent jau metus tokios atmosferos nėra buvo, nes tiesiog buvo, žinai, žinojom, kad yra vienas Kleizo mūsų lyderis, ir mes visi iš paskos, žinai, dar darėm, ką galėjom padaryti, žinai, ir visiems ėjosi, žinai. Žinai, nu, pradant nuo Gecevičiaus iki Delninkaičio, visi, žinai, tapsime, visiems ėjosi, darėm, stengiamės ir, žinai, gavus taip, kaip gavus. Bet sakau, kas liečia tą sėkmę, tai, žinai, tu išeini tas jau atkrintamasis, vėlgi mes vos ne pirmoje vietoje neišėjom, ten kažkas susidėliojo taip, kad turėjo būti sudėtingas pirmas grajus, bet išėjo, kad mes prieš Kiniją žaidžiam, ne? Man atrodo, Ispanija neturėjo būti, jeigu ne. Jo, ten kažkas, man atrodo, ar ten pralašė, nepralašė, kažkas ten buvo. Jo, ir taip gavosi, kad mes prieš Kiniją, nu gerai, mes Kinus nukalėm ir tada po Kinios, jeigu neklystu, žinai, mes einam, netgi keliese važiavome tą grajų, Brazilija prieš Argentiną žaidžia. Nu, belio kokio lygio grajus tenai. Tu žiūri, tiesiog gerėsi į krepšinį ir galvoji, nu, mums čia be jokių šansų, žinai. Bet, va, tenai paskutiniam sekundėm Argentina gauna ir jie, ko gero, žinai, biški išsekė, žinai, jam, žinai, jie tikrai geresnė komanda už mus buvo, žinai, ant popieriaus tu žiūri ten, nu, jokių variantų. Bet, žinai, mes ateinam, mus Kemzūra užmotivavo belekai, mes tenai, žinai, pasiruošę dantim žemę art ir viskas, mes, pum, 30 nukalom, žinai. Tada, aišku, ateina Amerika, nu, Amerikai, žinai, praktiškai neturėjom šansų, sakykim, ten, žinai. Vėlgi, galbūt galėjom geriau sužaisti, vienas kitas žaidės, ar kažką, bet, nu, aš manau, nu, tai, ko gero, nerealus variantas, ane? Ir vėlgi, tu atein dėl tos trečios vietos žais ir kaip tie patys serbai pralašė tiem turkam, ane, ten, užminė linijos, ne? Taigi, aš kalbėjau, su kiek serbų esu kalbėjęs iš tos rinktinės, kad visą naktį praverkė hebra, taip, smėjom, ten tas dėl trečios vietos grajus jam, nu, dzin buvo, žinai, nes negalėjau užsimotivuoti. Žinai, ir tu užlipi ant tokios komandos ir tu bum trečią vietą, žinai. Tai kiek tokių mini dalykų turi sudėliot, kad tu va taip paimi ir išlenti, žinai. Aišku, mes irgi buvom geri ir mes stengiamės ir tas atsipirko, bet žinai, tu, nežinau, tokiam aštuntfinalių užlipi ant kažkokios va ten Brazilijos ar Ispanijos ar dar kažko ir viskas baigėsi, žinai. Visa gero. Jo, ir istorija visiškai kitokia. O kaip po Amerikos po to mačo, kokias jūsų buvo nuotaikas, nu, kad supratot kaip... Jo, supranti, mes ant tiek euforijai buvom po to Argentinos varžybų. Kad jau galėjo čempionatas baigtis, ne? Ne tai, kad baigtis, bet žinai, toks buvo, nu, einam, tai nėra ko prarast, mes esam, žinai, kaip pasakyt, mes neturim ko prarast, einam, bandam žaist, nu, nebus, bandysim dėl trečios vietos pasaulyje kovoti, čia, žinai, tas buvo toksai, kad labai greitai tas juos nusiplovė ir davai, hebra, pasiemo medalį. Pusfinalyje buvo su Amerika ir tas tavo kritimas ant Kevino Duranto, ar ne? Mm-hmm. Esi minėjęs, jog jeigu ne tas kritimas, gal būtų ir Oklahoma Thunder komanda vasaro mm-hmm. lygoje, ne? Mm-hmm. Papasako, kaip ten turėjo būti, jeigu ne tai. Dėl NBA? Jo. Nu, taip, žinai, man kiek agentas tiesiog yra sakęs, žinai, kad jau kai sezonas Žalgirio baiginės tais metais, jeigu neklystu, kad tiesiog, žinai, sakė, kad, žinai, yra sudomėjimų iš NBA, kad bent kažkur ar workoutai tie, ar vasaros lyga, žinai, ir sako, baig sezonas ir važiuosi, žinai, bandysim. Bet taip gavosi, kad man ten ta nugara spaudėsi, žinai, nu, aš visą sezoną per skausmų žaidžiau. Ir taip gavosi, kad man tiesiog reikėjo operacijos. O operacija, žinai, buvo grinai finalo, aš finaluose tai tą sezoną net nežaidžiau. Tai gavosi taip, kad pasidariau aš tą operaciją ir, žinai, visi workoutai, visas vasaros lygos, kas nuplaukė. Durantas konkurencijos bijoja, žinai, pakomai. Jo, Vesbrukas jo paprašė. Žiūrėk, čia toks Martinėlis bus. Bet daugiau šalia NBA nebuvo, ar ne? Tai buvo arčiausias, sakykim, arčiausia galimybė. Jo, greičiausiai. Žinai, aš labai realistiškai žiūriu, ypač dabar, kai, žinai, kai pradedi pas savo žaidėjų skautint, na... Nu, man toli gražu, žinai, kitą NBA, sakykime, aš laikas, būčiau kokiais 5, 6, 7 centimetrais aukštesnis, tada gal kitaip, žinai. Bet mes, kai, žinai,
kai net, nežinau, ne tai, kad visi europiečiai, bet ir lietuviai, žinai, pas mus, mes, jeigu ir ilgi esam, mūsų rankos tos visos trumpos, žinai, o NBA ten, nu, labai žiūri, žinai, tas wingspanas vadinamas, tai pirmą dalyką, ką žiūri ūgis ir tada kiek tavo rankos ilgesnės už tavo, žinai, už tavo ūgį, žinai, tai, žinai, aš nemanau, kad pas mane kažkas yra, tai, žinai, sakau, tu centimetrų trūko, sakykim, to šuolio visko, žinai, buvo, bet nu, kaip pagalvoji, toks, žinai, metro 94-95, antroji pozicijoje aš ten turėčiau dengti, žinai, virš 2 metrų žaidėjus ir taip, nu, tiesiog nesusidėlioja, tai, žinai. Tai. Per žaidimo rinktinėje žaidėjai prieš visas tas NBA žvaigždės, ar ne, LeBroną Jamesą, Kobe Bryantą, Kevino Durantą, jeigu taip reikėtų išdėlioti, grėsmingiausias ir mažiausiai grėsmingas tau, iš tų patirčių. Iš tų patirčių, sakykime, tik tai tų čempionatų? Taip. Tai nu, va dabar gero. Ateidavo, sakykime, ateina tie trys, sakykime, mažiausiai to noriu, sakykime, mažiausiai blogybė tas apie. Žinok, sakyčiau, pats koks va tokiam va tarptautiniam krepšiniu iš tų visų, tai ko gero negi saky, nu, ko gero Durantas, nes jis Durant. Vis tiek, žinai, yra, kad jisai don žmogis, ane, sakykime, bet labai toks artimas antras būtų, sakykime, netgi Klay Thompsonas. Kaip jis 14 metais, žinai, žaidė, kaip jis pataikė ir kaip, žinai, tam, nu, mes visi žinom, kaip jis gali pataikyti, bet jis yra aukštas, jis ir ginasi gerai ir kaip jisai, nu, jisai viską pataikė ir jam, žinai, tam pusę sekundės reikia, jisai išsimeta, tai aš atsimenu, kaip žaisdavo, tiesiog, nu, mes negalėjom apsiginti, žinai, nu, jokių šansų atrodo būtų. Bet aišku, ten gali vardinti, žinai, bet kurį vardą pasakai ir, žinai, jis yra geras. Ir dar to labiau Durantui tas čempionatas buvo nerealus, jis ten vienas pats buvo ta didžiausia žvaigždė. Jo. Tai ir Kairi Irvingas belė kaip žaidė ir Hardinas, jeigu neklystų, tada. Nu, ten ta rinktinė irgi, žinai, buvo įspūdinga, LeBronas tas pats, žinai, nu, čia, žinai, gali vardinti ir vardinti, tai dėl to sakau. Bet, žinai, galbūt dėl to, kad tas tarptautinis krepšinis ir reikia pataikyti, jeigu, žinai, zonas stoja dar kažką, tai tie metikai, žinai, tikrai išlenda, kurie favoritai yra. Esi minėjęs ir pasakojęs tą istoriją susibučio, ar ne, ką tu ginsi LeBroną ar Kobe, yra panašių buvę galbūt iš vėlesnių laikų? Ne. Hardiną ar Irvingą? Nu, vis tiek ne taip, supranti. Neskamba taip, ne? Ne, neskamba, tu vis tiek į 12 metai, žinai, tu atsistojau. Ten. O gal tu ten biškį pagražinai tą istoriją, ten turėjo atginti, žinai, ne Jamesą, o ką nors kitą. Ne, buvo lygiai taip pat, kad, žinai, kas tas, jie išeina, ten tas penketas visi vienodi, žinai, ir tu, sakau, nežinau, im ką tu nori, LeBroną, Kobe, sakau, žinai, bet, jo, buvo, bet smagu, žinai, ir gerai mes tą grajus sužaidėm, žinai, ir geras grajus buvo, tai, žinai, tai visa patirtis faina. Tikrai. Negi jau treneris nepasako, ką jau ginti, jau patys turi susigalvoti. Nu, tai, žinai, ten tas antras, trečias numeris, mes su Renaldiu lygiai tokia patys, žinai, abu. Patys pasirinksit. Ne, nu, žinai, abu Hilė, abu, žinai, tokio pat ūgio ir ten išeina, žinai, Kobelio, tai ten didelio skirtumo nėra, nes tu vis tiek keisės praktiškai viską, žinai, tai tiesiog, ant ko nori pradėti, žinai, tiks. Bet ant kiek mažas pasijūti, ar ne, prie tokio kaip LeBronų ten? Jo, žinai, dar gal ten kokiam šitam, žinai, koridoriai neprasilinkti, gal netoks mažas, bet kažkaip aikštelė, žinai, iškart atrodo, jisai išaugo, tu sumažėjai, žinai, ir viskas labai pasikeičia. Po tų metų Žalgiryje, ar ne, išvykai į Madrido Real, vėlgi Paulius sako, paklausk apie tą išpirką į Madrido Real. Tai išpirka, aš dabar neatsimenu, kiek mokėjo ten Realas, bet aš tik žinau dar, kad Romanovo laikais buvo taip, kad aš... nu jau gali pasakoti, čia daug... Jo, jau ir knygai išėjus, o ne, ir viską. Ne, aš tik atsimenu, kad, supranti, buvo taip, kad to antro sezono vidury, kai aš Žalgirį žaidžiau, ir kai ten gerai ėjosi, ne, ir buvo ten gal ant sausio vasario, kai buvo tas langas toksai, kai ten išpirk žaidėjus galima. Ir žinau, kad buvo susidomėjusi Barcelona ir Chimki. Ir kažkas gal iš Lietuvių, aš dabar galvoju, dirbo Chimki. Žinau, kad tai buvo, kad, žinai, sako, kokia būtų Martino išpirka, žinai, ar būtų įmanoma vidurį sezoną. Tai kur dirbti gal vat aš nežinau, kaip ten tiksliai buvo, bet esmė ne tame. Žinau, kad man, kad žinau, kad buvo susidomėjimas ir mano agentas sako, okei, aš sako, pasiklausiu, pažiūrėsiu, žinai, kaip kas galbūt, žinai, jeigu norėsi, galbūt kažką galėsim dėlioti. Ir aš žinau, kad man agentas skambina. Ir sakau, nu, kaip ką Romanovo sakė, sako, spėk. Sakau, ką žinau, sako, 6. Kas sakau, 600 tūkstančių?
ne, sako, 6 milijonai. Ir aš taip, supranti, ir tu tiesiog, nu, taip padedi ragelį ir toksai, okei, žinai, aš toj komandą gyvenime nebežais, nes jau pagalvos, kad nu tikrai idiotas kažkoks. Lietuviškasis Lebronas Džeimsas. Ja, Mesis, žinai, ateino čia išgelbėtojas. O tai kaip jis nesužiūrėjo taip, kad tokią išpirką prirašė? Ne, išpirkos net nebuvo. Tiesiog Romanovas tokią tą dieną išpirką susigalvojo, sako, man reikia 6 milijonų, jeigu jūs norite jo paimti. Supranti. Nes jis buvo pripratęs prie tų, žinai, futbolo visų tų transferių, kas, nu, žinai. Jau rinkai išgiminęs pinigus. Ne, po 300 eurų litų. Padėjau, gal net treniruotę važiuoti nenorėjau, bet... O pavyko kažkaip vis tiek tą sutvarkyti reikalą? 6 milijonus numažinti biškelį. Jo, ne, tai po to kažkaip sezono gale aš jau po to nežinau, žinai, kas ten su Madridu buvo, nežinau, kad mano pliusas buvo, žinai, kaip pas mane su Paulium, žinai, tas yra geras ryšys ir visą kitą, žinai, jisai su jo viskas labai žmogiškai būdavo, bent jau per mano visus karjeros metus, žinai, tai kad, žinai, ar ten nori išeiti, ar ten kažkas, nu, visą laiką būdavo taip, kad susėdi ir susitarė, žinai, tai tas buvo labai fain. Minėjai Barsą, minėjai Chimki, kodėl Realas? Nes tuo metu pasiūlė ir buvo geriausias kontraktas ir atrodė, žinai, ir treneris naujas atėjo tuo metu ir na, viskas keitėsi ten, žinai. Tiesiog buvo tuo metu galbūt, sakykime, geriausias variantas, kur aš net, kad tokiam realią žaisiu, aš net gyvenime neįsivaizdavau. Žinau, kad Begičius Mirza buvo išėjęs vidury sezoną, žinai, tada jam pasiskambinau, žinai, su jo pakalbėjom, kaip viskas fainai, tiesiog buvo, nu, realiausias, normaliausias variantas, kur, žinai, kur toks atrodė, net, nu, net nereik net dvėjoti. Kosmosas buvo nuvažiavus į Madridą, į Realą. Žinai, nesakysiu, kad kosmosas dėl to, kad tuo metu dar nebuvo nei tų treniruočių centro, kurie dabar tenai treniruojasi, nei tenai dar kažko, žinai, viskas buvo daugiau mažiau dar tas senesnis, žinai, variantas. Aš tiesiog pasakysiu, kad tuos du metus, kai Madride buvau, jie buvo patys normaliausi, paprasčiausi, žinai, žmoniškiausi metai, be jokių dramų, be jokių tenai... talgų nemokėjimų, be jokių tokių, žinai, kur tiesiog tu ateini treniruoti, tu darai savo darbą, tu žaidi, tau pinigus moka ir viskas taip, kaip turi būti. Nes mano visi kiti metai, žinai, viskas kas būdavo, ar ten 6 treneriai pasikeičia, ar tenai, žinai, vat, kokie atamano turi trenerį. Nu, kita prasme, kur, nu, tu kiekvieno sezono, atrodo, knygą gali rašyti. Atsiprašau, atamanas Eurolygos topinis treneris. Taip. Top 2 pirmos komandos treneris. Aš niekad nesuprasiu, bet... Prašau. Papasakok apie atamaną. Ne, visi garbina, jie visi čia... Kas garbinai? Micičiusgi sakė čia. Ja, nu, gal. Ne, aš nežinau, žinai, tiesiog... Matai, kaip aš pataikiau tokio sezono, tokio laikotarpio, kai ten pinigų iš vis nemokėjo. O jisai yra labai, matyt, toksai žmogus, kur, žinai, jeigu einasi gerai, man net lygiai taip pat, žinai, mes žaidėm ketvirtfinalyje 14 metais prieš turkus. Ir žinai, aš kaip tik jau buvau pasirašęs su Galatasarajumi, jeigu neklystu, žinau, kad 3 ar 4, žinai, būsimi komandžiokai, ir irgi visi sakė, pamatysi, kaip bus fainai, kaip, žinai, kaip patiks visą kitą, žinai. Bet... Tada sezon viskas pasikeičia, ten pinigų nemoka, ten, nu, tiesiog tokia situacija buvo, kad ir jisai visiškai ten jam neįdomu buvo, jis tiesiog ateidavo, atsižymėdavo, žinai, ir išeidavo vos, ne. Ir, žinai, apie kitus dalykus aš net nenoriu kalbėti, žinai, nes, nu, o kam? Okay. Bet tiesiog, žinai, ta patirtis, sakykime, nebuvo tokia, žinai, faina, bet ir žinau, kad būtent tą sezoną ir tiem patiem turkam buvo visiškai kitaip, žinai, ir jie ten jau nebenorėjo ten būt, bet, nu, taip susidėliojo sezonas, žinai, tai, nu. Nepabėgant nuo Madrido, aš įsivaizduoju, jog labai sunku palyginti, bet, nu, pabandykime biškulį. Madrido Real klubas, ar ne, ir, pavyzdžiui, Denverio Nuggets organizacijos, kiek jos skiriasi, kiek lygiai skiriasi, labai įdomu šiaip, topinis Eurolygos klubas, ar ne, ir NBA, pati organizacija, matė iš vidaus ir vieną ir kitą. Jo, aš net nežinau, žinai, labai sudėtingas tas klausimas, žinai, nes, sakykime, visai skirtingose dviejose pasauliuose, žinai, viskas yra... Nu, tarkim, sąlygos, sakykime, žaidėjom. Ne tai, kad praktiškai nesiskiria, sakyčiau, jeigu kas liečia treniruočių centrą, vat šiais metais buvau treniruotę nuvaręs, kas liečia visą tą profesionalumą, skraidimą, tai, sakyčiau, Madride gal net geriau yra negu pas mūsų Denverį, žinai. Nes pas mus viena treniruočių salė, kurie prijungta prie arenos yra, žinai, ten viskas dar gan seniau, o Madride ten viskas kosmosas, ten pirma klasė, žinai, yra ten, kurie ir ten permiegot gali, ir ten valgo, ir ten, nu, ten labai gerai,
Tai, iš tos pusės, tai aš manau, jo, Madridas, nežinau, kur dar taip yra. Bet taip turbūt yra dėl to, jog ir futbolo žaidėjai, ar ne? Jo. Toj pačioj sistemai, sakykime. Taip. Nes, yra... Jo, būdavo, kai aš dar žaidžiau, tai mes visiškai atskiruoji ten vos nekrepčinio mokykloje, ten treniruodavomės, žinai, ten 2-3 salės, viskas okei. Okay. O futbolo komanda prie oro uosto turi tokį atskirą centrą, ten gal 10 futbolo aikščių taip toliau. Ir tada, kai jau ten viskas keitėsi kažkiek, nežinau, prieš kiek čia metų, pastatė lygiai ten pat, prijungta dar vieną grinai krepšinio centrą. Ir ten jau labai įspūdingai viskas, jo. Teko ir su futbolininkais, ar ne, pietauti, makariniauti? Būdavo ten, jo, ypač prieš kalėdas, ten tie kalėdiniai renginiai visokie... Jo, tas, nu, jie taip darydavo, taip mėgdavo, tai jo. Nesidėdavo ant aukštesnių kėdučių ten, jie, ne jūs. ne, viskas, žinai. Ir vėlgi, žinai, visokių ten yra, bet sakau, kiek iš mano patirties iš tų 2 metų, žinai, būdavo iš tikrųjų gan fainai, nes ir daugam tenai tas krepšinis irgi būdavo įdomus iš tų žaidėjų, žinai, ir sakau, tas, kaip žinai, ten tas Diukas viena šeima, tai sakykime, tas Madrido Realas irgi taip, sakykime, visai artimai yra, žinai. Ten aš kažkokių ten labai artimų draugyšių neužmezgiau su kitais futbolininkais, bet žinau, kad labai daug tų krepšininkų, žinai, labai gerai sutarė. Ten ar ten koks Draperis būdavo su kokiu Modričium, žinai, tenai, ar tenai Sloteris tenai vos nesu vis. Nu, ten tikrai, sakau, viskas labai fainai būdavo ir, žinai, ir jie tikrai faini žmonės ir visi irgi tokie dar pusiau mirtingi, žinai, kai galvoji, kad visi neliečiami, nemirtingi, bet, nu, jie visi žmonės, žinai. Iš toli dar gali pasisveikinti, nieko nesakysi, ne? Buvo, ar ne, ir sugrįžimai į Kauno Žalgirį po metus, po sezoną. Kurie tie metai tau yra įsimintiniausi Žalgirio komandoje? Galbūt kuri pergalė, kuris laimėjimas? Tas numeris vienas, galbūt ir iš tų pirmų sezonų padiuko? Net nežinau, čia toks klausimas. Jeigu įsimintiniausia pergalė, dabar taip vieną reiktų greitai pasakyti, gal sakyčiau tas pusfinalis prieš Rytą. Mm-hmm. Aš galvoju, čia kokie buvo metai, gal 14. Kur pusfinalis sustikote dėl patikimų į finalą, ar ne? Jo, 14 metų. Ir ten Rytas Siemens Arena. Krapikas pakeitė Štombergą. Jo. Tai galbūt sakyčiau tie, nes tiesiog tokia labai įsimintina pergalė, nežinai, labai daug pastatyta viskas buvo ten. Kur pastatyta? Ant kortos, žinai, kaip sako, daug pastatyta. Bet nežinau, iš tikrųjų, jo, ko gero, nes taip pat, jeigu vieną reiktų atsiminti, sakyčiau, gal pats toksai įsimintiniausias. O šiaip, žinai, daug tų fainų tokių pergalių buvo, bet galbūt tiek emocijų nėra buvę. O tu pamini tą, kai Štombergas treniravo Žalgirį, ar ne, ir tada perėmė viską Gintaras Krapikas. Ir kaip spaudoje tada rašė, stabilizavo viską, ar ne, ir tada pradėjo Žalgiris laimėti pergalės. Pamini tą epizodą, tą persivertimą? Ar ne labai? Ne, aš pamenu, taip, pamenu. Bet vėlgi, žinai, buvo žiauriai sunku sezonas. Ta prasme, sakau, kiek, žinai, kiek tų sezonų visur, kur buvęs vos ne knygą rašy, žinai. Į tą sezoną labai daug, į kiekvieną sezoną labai daug įeina, žinai, ir to brūdo pereini, ir tų gerų momentų, ir blogų. Aš kaip, žinai, dažnai sakydavau tai Europai, žinai, dažniausiai po tų sezonų tu esi labiau pavargęs psichologiškai negu fiziškai, žinai, ir dėl to tu nori kažkur išlėkti, pabėgti, pamiršti. Bet jo, aš pilnai pametu sezoną, jo, kaip viskas buvo, žinai, nu, tiesiog tai buvo, kad viskas susidėliojo, žinai, bet vat, mes paėmėm, traukiam ir išsitraukiam į galą sezoną, jo. O tai ką Gintaras Krapikas padarė? Mes šią kalbinsim jį visai greitai, tai visai įdomu būtų sužinoti. Matai, pas jį tvarka labai yra, žinai, ir žinai, nesakau, kad pas Saulius, sakykime, nebuvo tvarkos. Ne, viskas okei, tai galbūt, žinai, galbūt Gintaras turėjo šiek tiek didesnį autoritetą, kur jis jau ir tam Žalgirį buvęs, ir rinktiniai buvęs, ne, ir pas jį tai buvęs, kad atėjo ir sako, jums patiks, nepatiks, pas mane bus taip. Ir visi klausysit ir visi darysit. Kam nepatinka, eikit pro duris. Žinai. Ir tai automatiškai iš karto toks yra toks, okay, žinai, jokių išsišakojimų, nieks nieko, žinai, okay, pradedam, darom darbą, nes jau taip šiknoj, kaip sakant, esam, labai blogai sekasi, jau taip nebesigaus, žinai. Nu tai tada kylom į priekį, visi klausėm, žinai, ten galbūt kažkas gerai, kažkas blogai buvo, bet žinai, sakau, visi vieno to tikslo ėjom ir žinai, kai yra tvarka, kai yra klausimas, kai visi sako, okay, darom, padarėm. Tai tas pusfinalis būtų, ar ne, toks vienas įsimintiniausių. Ko gero, jo. Tiesiog ta emocija, žinai, nes dar matai, kaip sulėtinti, tas kamuolys krenta, žinai, laisvas išsimetęs, kas tenai buvo. Zabianas Daudelas. Daudelas, jo. Pameni tą metimą gerai? Pamenu, jo. Jau aš jau buvau pasiruošęs ant šito, ant Dentmano jau tenai.
Ir po to... Ir pramėtė. Ir toks... Jo, jo, buvo gerai. O buvai pasiruošęs tiradą, kad ko nepasigynė, ne? Jo, jis ten kažkaip užmygo, ar nesusikeitė, ar kažkas ten buvo, kad ten laisvas išmetė, žinai, ir toksai, nu, tokiu momentu, žinai. Bet nieko, gerai, smagu, nes iš tikrųjų, kai ir Šaro Montropas, kai metai buvo, žinai, ir jisai tada dar vat, gavo. Ir būtų bežedelio. Jo, nu, mano tada dar būtų žaidęs, ko gero. Nes aš nemanau, kad jis išeitų ant pralaimėjimo. Nu, aš taip kažkaip, ne, nežinau. Buvo, ar ne, ta Šaro era Žalgiryje ir dabar jinai jau pasibaigė, Žalgiris keli, Šaras kelias į Barceloną. Kaip tu atsim... Čia oficialu? Taip, oficialu. Oi, nežinojau. Ja. Aha, ir keliasi Šarūnas Jasikevičius į Barcelonos klubą, ar ne. Kaip pats atsimeni Šarą ir jo, sakykim, vadovavimą? Nu, tai žinai, aš daug trenerių turėjau per savo karjerą, ta prasme, aš pradėkim nuo Žalgirio, kur kiek 7 ar 8 trenerius per pirmus savo 2 sezonus, o ne, turėjau, bet Diuko, Anekšiševskis buvo, visa kita, nu, tai man Šaras, ko gero, kaip treneris, ir ne ko gero, man kaip jisai, va, čia, žinai, yra, tada antras kažkuris, kuris būtų, yra gan didelė, žinai, tas... tarpas, tada kažkoks antras, trečias, ketvirtas, žinai, galima. Tiesiog man jisai kaip strategas, kaip, žinai, jis. Aš jau atsimenu, kai tą sezoną paskutinį žaidėm, kaip jisai žiūrėdavo į tą krepšinį, kaip ten su vartydavo savo akis, nesutikdavo ten ar su Krapiku, ar ten su Saulium Štomberg, žinai, nes jau kitaip matydavo tą krepšinį, jisai, žinai, žinodavo, kad ne taip reik daryti, taip toliau. Jis visiškai kitaip matė ir skaitė, žinai, tą žaidimą. Tai aš vasį tik pusę metų žaidžiau. Jo, ko gero, kai jisai vidurį sezono pakeitė ir Krapiką, ne, tada, bet, nu, tiesiog, tu, jisai labai, žinai, nu, pasitų žaidi ir tu žinai, ko jisai nori, žinai, ir tu, jeigu nežaidi, tu tenai tikrai nepyksi, nes tu žinai, dėl ko nežaidi ir sėdi ant tos bankės, žinai, nes kažko nepadaryti, būtent to, ko jis prašė, žinai, ir sakau, man jisai kaip strategas, žinai, tai yra tikrai numeris vienas, žinai, tada galim pradėti kalbėti, kaip jisai ten būtų NBA, ten taip, nu, čia, žinai, čia kitos kalbos, kas yra neverta net kalbėti, bet, žinai, kas liečia vat Europą ir tą treniravimą, ir vėlgi pradėkime nuo to, kad jis jo karjera dar tik prasideda, žinai. Tai čia man yra įspūdinga. Turbūt, kai palikai Kauno Žalgirį ir matei, kaip Šaras treniruoja, ar ne, supratai, jog su tokiu Šaru Žalgiris kils tik į viršų, ar ne, jo, kaip pati organizacija. Jokių klausimų, jo. Buvo aišku, kad tai treneris, kuris bus elitinis. Nu jo, matai, tas jau matėsi, sakau, dar jam žaidžiant. Prasme, kaip jisai visą žaidimą mato. Žinai, jis pas daug labai gerų trenerių yra žaidę, žinai, nuo pat to pačio Obradovičio, žinai, taip to, tai jisai tuos geruosius dalykus, žinai, pasiemas. Ir jisai beveik visojose komandos yra laimėjęs. Ir jisai mato, kas matė, sakykim, kas priveda prie tų laimėjimų. Ne, matė, kas, žinai, kas veikia, kas neveikia. Žinai, lygiai taip pat jisai buvęs žaidėjas, jis žino, kas žaidėjus užknisa, kas neužknisa. Žinai, tai tu gali tiesiog, žinai, tiesiog treniruojas pas kokį trenerį, toksai, nu, mums čia šito nereikia, bet mes ateinam 10 ryto, kalam ir darom, nes tiesiog ko treniruoti. O pas jį viskas kitaip yra, žinai, tu viską eini, jeigu tu paprastus metimus darai, tu darai iš ten varžybinių greičių, žinai, visa kita, prasme, viskas yra labai sudėliota taip, kad, žinai, jokio išvaistyto laiko nėra. Bet daug kas kalba apie tą spaudimą jo, ar ne, tokį visą laiką presingą, pušinimą, kiek sunku tas galbūt yra žaidėjai? Nėra lengva, ir, žinai, daug žaidėjų, sakykime, dėl to, žinai, apie NBA pradant kalbėti, žinai, gal tas, sakykime, neveiktų tam taip toliau, bet žinai, kas Europoje yra kitoks krepšinis, Europoje, žinai, matysim, kaip viskas, sakykime, dabar jau Barcelonai, žinai, bus, bet vėlgi, žinai, tai tu pasiemi tos žaidėjus, kurie gali tą atlaikyti, žinai, ir jeigu atlaiko, prašau, jeigu netlaik, žinai, tas survival of the fittest, ir jam tai veikia, ir mes matom, kad tas veikia, žinai, ta prasme, jisai Žalgirį, žinai, pakėlė į vieną geriausių klubų Europoje. Tai žinai, kiekvienas treneris turi savo treniravimo lygį, stilių, ir žinai, tu gali galbūt ten, nežinau, koks otamanas būti, tiesiog leidži žaisti, žinai, bet nesiskaitės žaidėjas dar kažką, žinai, bet ir gal veikia, kartais neveikia, žinai, pas Šarą taip veikia, ir jeigu tai veikia ir atneša pergalės, tai tada, žinai, ko daugiau norėtų. Nu tai ką, palinkėkim sėkmės, kad ir kaip būtų gaila, ar ne, pasaka turi kažkada baigtis.
kalbant apie vieną pasakišką epizodą pačią karjeroje, pamini tą bloką Maccabi žaidėjai, kad ir berods, jeigu neklystu. Pamenu, nes dar dabar petis skauda. Išsinarinau tada. Rimtai? Jo, aš man atrodo, gal sekančias dvi savaitės nežaidžiau, man atrodo, aš kažką pasitempiau. Nu va, toks esi pasirodyt jam geriau, nei po to traumuotas visą laiką. Bet neįmeti dviejų taškų. Neįmeti. Tai va. Jis vienas spūdingiausių momentų. Čia ir Eurolyga buvo, man atrodo, dešimtmečio top 3 blokas, jeigu neklystu. Ko gero, jo, taip gavosi, kad ten barba būtų dešimtmečio dėjimas per žmogų, arba, žinai, arba blokas. Tiesiog, vėlgi, aš sakau, žinai, viskas grįžta prie to, kad aš nemokėdavau, žinai, tenai pusę ant pusės. Pas mane arba jau eini, žinai, su mesom ir ten per sieną varai, arba jau tada, žinai, jau sėdėm saliuką. Gerąją prasme beprotis. Taip, jo, žinai. Jo, jo, grinai. Bet kaip galvoji, ar tas tavo beprotiškumo šiek tiek nepadarė problemų tom traumom? 100%, 110%, žinai, nes aš tiesiog sakau, aš nemokėdau, aš lygiai taip pat kaip nuo vidurinės mokyklos, aš ateinu salinę, neprastampęs, pradėti dėlioti, neapšilinės, taip toliau, po to, kiek skauda, ten dar kažką, žinai, bet nu, jo, pas mane taip tiesiog būdavo, kad aš arba, žinai. O kada buvo ta pirmoji trauma, nuo kurios ir prasidėjo galbūt visą tą išsirutuliavimą? Univere. Universiai, ja, nes man vidurinė mokykla tie keliai kažkiek pradėdavo skaudėti, žinai, bet vėlgi nuo to, kad aš, žinai, durnai šokinėju, nesitempęs, tiesiog eini ir dėlioju, ir ai, tie keliai dzin. Ir tada buvo taip, kad universia man tie keliai pradėjo skaudėti vis labiau, ir man tai padarė, kad sako, mes tau padukus įdėsim, kurie nuims šiek tiek tą visą krūvį nuo kelio, bet automatiškai gali būt, kad, žinai, su čiurnom bus blogiau, pradėsi sukinėtis, nes nu, ten biškį pakreipia, žinai, ir tavo kelias išeina, bet tada čiurną lengviau pas. Nu, visą, aš ten čiurnas pradėjau sukinėtis vos ne asfalto eidamas. Ir taip gavus, kad aš per 2-4 metus dvi operacijas čiurnų turėjau, vieną vienokią, vienos kojas kitą kitos. Nu, ir ten labai rimtos operacijos, kur ten jos jau uždraustos, jų neseniai nebedaro. Žinai, ir jo, nuo tų čiurnų tada viskas prasidėjo, žinai, tada nuo čiurnų keliai vėl, ten klubai, nugara, žinai, ir tiesiog jau ten ta grandinė tokia užburtas ratas, kur, žinai, mano tas expiration date jau toks ir buvo, žinai, kad aš nebūčiau žaidęs iki 36 metų. Arba kaip Rimantas Kaukienas, ar ne, iki 40 metų. Jo. Nors Rimas, žinai, tos kelius nusitraukęs kiek kartų, bet, žinai, ne, jisai Terminatorius yra, tai negalima kalbėti, jisai... Jo. Jisai dar man atrodo, dar dabar mėto į ką aš žinai. Ne, jis dar už 2 metų, jau čia sugrįšiu kokį. Nežinau. Dar LKL kokį, ar ne? Jo. Prienų Cibet pasirašė sutartį su... Neptūną kokį, tarsi, kodėl ne, eiktų, aukštam lygį pažaistų. Dar buvo vienas vaizdo įrašas, kur 14 ar 15 metų berods dėliojo į krepšį. Pamini tą? Neapsimės, kad... Aš? Aha. Ne, 14, 15, net vidurinė mokykla. Vidurinė ten buvo, ne? 17. Pamažinu biškulį. Jo, jo, jo. 14, aš nežinau, dar dėliau. Bet jo, ten vidurinė mokykla. Bet tai kaip po tokių dėjimų, ne? Daug dėmesio sulaukdavai? Ne, taigi nebūdavo jokių social media, jokių YouTube'ų net nebūdavo. Ten, Jėzus, pas mane kompiuterį, ten koks video gal guli ir viskas, žinai. Ten... Ne, ten nieks... Ne tais laikais gyvenom, jo, ne tais laikais gyvenom. Kalbant apie socialinę mediją, Almantas Kiveris, Žalgirio atstovas spaudai, man nukirs galvą, jeigu nepaklausiu, sakė, paklaus, iš kur tokie filtrai Instagrame? Kas nežino, O tai follower'ių gausiu dabar. Martino Pocius Instagramas išskirtinis kitoks yra, ar ne? Ir sakė, man būtinai Almantas paklausti, tai atsakyk Kalmukui, nesupyks po to. Iš kur reikės linką tada po apačią, žinai, podcast'o. Atsisiųskite programėlį iš čia. Ir tavo veidas, žinai, 15% nuolaidą, tas mane pocius. Jo. Ne, tai ten tiesiog appsas yra paprastas. Telefone, ne? Jo, ta prasme, viskas yra, paskui aš tą appsą kažkokį turėjau, kur tenai, žinai, spalvasas numeta, kad papaišai ten gali spalvauti. Tai aš tą appsą ten visą gyvenimą turėjęs, bet kaip nieko nedariau. Ir tada, jau kai baigiau karjerą, vat, žinai, nebebuvo ką veikti, ten su žmona iš Ispanijos važiavom į Lietuvą, žinai, tai vis kažkur gražiai apsilankai. O kažką paspalvini, įsidedi, žinai. Ir tiesiog taip gavosi, kad dabar iš tokias nuotraukas dedu, ale tiesiog, žinai, nes, nu, tai gražiai bet atrodo. Bet išskirtinumas, nu, fainai. Nu jo, bet, žinai, nebuvo tas kažkoks, kad čia stengtis, dar kažką, žinai, man tiesiog patikdavo, man šiaip patinka fotografija, man patinka. Tinka tie visi video efektai, žinai, aš žinai, gal, nežinau, jeigu ten tembėj nebuvo seks ar kažką, aš gal kokią Dominikovą darbą bandysiu perim, žinai, bet nežinau, man tiesiog, žinai, patinka tokie dalykai ir aš kažkaip, nu, man vėlgi pabėgimas galbūt nuo tų visų stresų krepšinio dar kažko būdo, kad aš tiesiog, žinai, sėdžiu, paišau tenai, spalvinu, žinai, ir toksai, nu, atsipalaidavimas.
Bet žinai, jauti, jog gali gerai daryti, jeigu sakai, kad perimti darbą. Taip, nu, taip, drąsiai perimčiau darbą, žinai. Ne. Tai va, Almantai, tikiuos, kad atsakėm. Nu, mes jau būtinai link Almantai, ar ne? Jo, gerai. Gerai, perinam prie Blitz klausimų. Čia bus labai, labai paprasti klausimai. Vienas žaidėjas, kurį labai norėtų matyti Denverio komandoje. Vienas žaidėjas, kurį labai norėčiau taip, matyti. Taip, iš NBA. Nu, galėtum pasirinkti bet kokį. Bet negaliu atsakyti tokį klausimą. Iš kart per baudą. Bum, tik tai. Niekas čia lietuviškai nesupras. Gerai, gerai, negali, tai negali. Kuris... Geriau, palauk, geriau kaip nors iš kokių buvusių, ne, kokių buvusių, žinai, kas jau tikrai nebežaidžia. Iš Denverio komandos? Nu, aš net, ne, aš net nežinau, žinai. Tai Linas Kreiza, Carmelo Santoni. Ne, skipinam šitą klausimą. Iversonas. Bus blogai. Čia kalbėjom ne apie Denverį. Arba, žinai, galim pakeisti komandą, bet kalbam apie Denverį ten, tarkim, į Kauno Žalgirį, kokį žaidėją norėtų būti. LeBroną Jamesą. Gerai, važiuojam, turiu. Kuris lietuvis, nežaidžiantis NBA, yra arčiausiai stipriausios planetos lygos? Nu, jeigu reikėtų taip, nu, čia tokį, manau, galėtų sakyti. Nebūtinai Denverio komanda, apskritai, kuris tavo akimis? Lietuvis? Taip, kuris nežaidžia NBA? Wow. Vėlgi, aš labai bijau atsakinėti, žinai, nes ką žinau, ką čia reiškia, palaiu pasirašyti. Ne, tiesiog tau kaip patinkantis, jis gali turėti kontraktą. Nu, pavyzdžiui, dabar taip. Yra Rokas Giedraitis. Tai va, norėjau Roką sakyti, žinai, jis galbūt va, toks, žinai, kur ten irgi, sakykim, kažkoks įdomesnis, žinai, kur galbūt galėtų ar galėjo, žinai, praversti ten tas duris, žinai, nežinau, Kulboka vėl atsigavę, žinai, daug tu, žinai, tų lietuvių yra, kurie dar sakykim, sąlyginai jauni, žinai, pagal tą krepšinio amžių, žinai, tos gerus sezonus turi, bet irgi tylė šitą kalbą, nes, žinai. Gerai. Įsimintiniausia trenerio ar komandos draugo frazė. Dabar tu sugalvok ir aš pabandysiu atspėti, kažkaip turiu vieną variantą. Komandos trenerio. Arba žaidėjo. Oi, brač, dabar taip pasimečiau. Aš jau esu sugalvojęs, o tu dar... Tai palauk, tu kiek laiko pasiruoš turėjai? Nu, okay. Turėjau daug. Kiek rašiaus kitas klausimas? Dabar nieks net... Nu gerai, tada nu, aš... Ta... Nu davai, sakyk. Tai Kalniečio ta frazė. Kokia? Nu, kur nukritai ir sako mama, žiūri kelkis. Jo, šitą... Dabar kaip pasakė, jo. Aš, žinai, kažkokių jokingų ten galvojau, kas ten ką nors, bairį kokį numetė. Nu, tai gali ir tokį, jeigu ištrauktum. Bet, jeigu atsiminsiu, pasakysiu, bet dabar... Gerai. Gerai. Vėl sakysi, NBA taisyklės neleidžia. Na, tai gerai, gali praskipinti. Gerai. Žaidėjas, prieš kurį nemėgai žaisti. Prieš kurį nemėgau žaisti? Taip, kur sakai, velnės, vėl prieš jį. Miliom, vieno žaidėjo, kaip nemėgsiu, čia pasiniais metais, Janis Tima buvo. Tima, ne? Mm-hmm. Taip, aš jo, ir supranti, vieną kartą, ne vieną daugiau esam žaidę, bet Mursijoje buvau jau ir buvo prieš sezonis turnyras, kur mokyklos salėje žaidžiam ne vieno žiūrovo, nėra dvi vos nelauko komandos, supranti, ir tenai, nu, belekas, ir, o jisai tenai, alkūnėmis, jis tenai, nu, galvojau, mane išmes iš tų varžybų, arba, žinai, ar, ta prasme, nes nu, jis tiesiog, jis kažkaip labai prieš lietuvius buvo užsistatęs. Jo, jis ten Mačiulį pradėjo keikt, kad čia jūs visi tokie patys. Jo, žinai, tai aš toks, mes čia žaidžiam dėl bulvių, žinai, traškučių, ta prasme, nu, dėl padėta nieko. Padėta pakelio dėžiai. Nu, jo, o jisai tenai buvo labai, tai va, aš sakau, man kažkokį labai blogą tokį paliko, aš jau, pas mus irgi toks Sadiel Rojas buvo, kuris ten, jisai alkūnė, aš ten dantis praradęs nuo jo treniruotis, esu viską, žinai, tai aš prašiau trenerių, kad mane pakeisiu, sakau, Sadi, sakau, eik, sakau, žinai, ta prasme, suvaryk, sakau, aš sakau, visas baudas tau sumokėsiu, žinai. O būdavai tas, kuris daug kalbėdavo aikšteliai, traštokindavai, ne? Ne, aš ne traštokeris buvau. Aš darydavau darbus. O daug tokių būdavo, kurie kalbėdavo, ten tarkim, kovojant dėl kamulio, žinai, kaip pasilinkė, ten šalia burba kažką. Nu tai Jankis visą laiką burba. Bet blemba, Jankis, žinai, kai jo paklausi, ne, iš tai kur tokios kalbos? Baigtų, jis šiaip švariausias žaidėjas pasaulyje. Su kostimu visada. Ja. Tu traštokeris, žinai, visur yra, kiekvienas savam stiliui, jo, žinai, bet ne, aš nebuvau. Bet Jankis, pavyzdžiui, tai jūs komandos draugai būdavo Žalgirį, no. Tai kaip jis tavo? Tiesiog tai treniruotėse užtenka, žinai, aš pamatyti, kaip jisai... Ne, jis tiesiog labai, labai paprastai, labai kandžiai, ką nori, žinai, tai pasakys, taip replika, nu mes praeidamas, žinai, kur tu po to pusę valnus.
kur tokių malonių, žinai, sudėgtų ten. Ten iš vidaus graužia tave, žinai, po to. Gerai. Geriausias draugas rinktinėje? Visai būtis. Čia paprastai. Rena, ne? Geriausias sprendimas krepšinio karjeroje? Geriausias sprendimas krepšinio karjerą baigti karjerą. Ne, nes aš tikrai, žinai, ten daug, taip toliau, bet tiesiog aš galėjau sugriūti, žinai, ir ten gal dar dabar būčiau žaidęs kažkur regionų krepšinio lygoje, jeigu norėjęs, bet, tiesiog, žinai, aš anksčiau baigiau karjerą, bet pradedu kažkaip, kažkiek tos kitos karjeros laiptais lipti, žinai, ir sakykime, noriu tikėtis, kad laiku pabaigiau ir sakau, esu laimingas, žinai. O pamini tą rytą, kai prabūdai ir sakai, viskas reikia dėti tašką, nes aš įsivaizduoju, kad jau ilgą laiką buvo kiekvieną rytą prabūdai ir galvoju. Ne, jisai ėjo, supranti, nes aš sezoną Mursijai pradėjau dar su ten noru ten žaisti 3-4 bent jau metus, žinai, ten galvojau gal kokią Australiją reikia važiuoti, dar kažką ten, žinai. Bet tai buvo, kad supranti, kad ir aš gerai sezoną, tai Mursijai pradėjau, ten ypač tas pre-sezonas buvo, kad tikrai gerai jaučiausi ir žaidžiau gerai ir komanda atrodo gerai, bet man tiesiog, vėl tas kelias, žinai, tai buvo, kad, žinai, aš pabaigiau karjerą su tuo įplyšusiu to kelio raiščiu, žinai, tas patela tendon yra. Ir aš pusę sezonų su jo įplyšusiu žaidžiau, tai mano tai jau paskutiniai 3 mėnesiai Mursijai būdavo taip, kad... Aš atžaidžiu varžybas, kitą dieną važiuoju į ten klinikas, iš manęs kraują išima, išsukasiu centrifugą, ten tą, žinai, suleidžia tą plazmą, aš 3 dienas nieko nedarau, 4 dieną, ten jau 5. ar 6. ateinu pasimėtau, gal tenai pirmin atgal prabėgu su komanda ir aš varžybos atžaidžiu 10 ar 15 minučių ir vėl taip. Ir paskutinius čia 3 mėnesius aš taip, žinai, variau. Bet gerai buvo tai, kad jau Kacikaris buvo pasikeitęs treneris, vėlgi ne vienas treneris buvo pas man ten. Ir su Kacikariu mes kažkaip labai gerą kalbą radom, žinai, ir man jau tas buvo toksai, žinai, kad aš praktiškai nežaisdavo, aš jau sėdėdavau treniruose, tik žiūrėdavau, ką komanda darydavo, man jo irgi treniravimo stilius patiko, žinai, jis taip labai protingas tam visam, žinai, krepšinio aikštelė yra. Ir aš jau pradėjau, žinai, sėdėti ir mąstyti, kad, kad aš nebenoriu dar vienos operacijos, aš jau kiek 7 operacijas esu atgyvenęs, kam dar vieną tokią rimtą operaciją, 6 mėnesiai rehabilitacija, bandyk tada sugrįžti į formą ir tada į kažkur žaisti, žinai, sakykim, vidutiniam lygyje, kad tiesiog atspardytis, man toks po truputį ėjo, žinai, ir dėjo, kad, ko gero, dedu tašką, žinai, ir aš galbūt laimingesnis ir žinai, taip gausis, tai vat, taip ir buvo. Mhm. Gerai, važiuojam toliau. Blitz klausimai. Jau žinok, yra kiek žmonių sakė, pakeiskit tą pavadinimą, nes čia visiškai netitinka tai, ką nori tipo padaryti, žinai. Ir aš galvoju, kad reikia priimti tą, žinai, kažkada sprendimą ir pakeisti į neblitz klausimą. Neblitz klausimą. Pirkinys už pirmąją algą Žalgiryje. Diukė negaudavai, ar ne? Mhm. Už tos 6 milijonus, kiek ten gaudavai vis tiek? Ne, Žalgiryje mano pirma alga buvo 4 000 eurų. Per kiek laiko? Ten šiaip mano buvo, man atrodo, 8 000, bet mano pirma alga ten kažkaip per pusę, žinai, ten anksčiau pusę davė, tai aš 4 000 kaip pervedė, tai ką žinau. Ta prasme, per visą sezoną 8 000? Ne. Per mėnesį? Tas mėnesis, jo, va, pirma mano alga, žinai, buvo. Taip. Tai ką aš... Nepamenu, nes nedaug labai ten mašinas ten supirksiu, žinai, už 4 000. Ne, ten... Ačiū. Parduotuvę gerai apsipirkti. Fotelį nusipirkau, sofą ko gerą į būtą. Sėdmišė. O ką pirkdavai iš tuos pinigus, kur iš pralaimėjimus gaudavot? Kur duodavai jums po 1000 ar kiek ten? Na, ten viskas eidavo į sąskaitą, žinai, pasidėdavai ir tenai, nes vis tiek dar nieko nebuvo uždirbęs, žinai, ten dar tuos nuo mėnesio iki mėnesio. Dar ne, žinai, bet žinai, nežinau, ką aš nupirkdavau. Pratusin, tikrai nepratusindavau. Būdavo šitą žaidėjas? Kazino irgi neįdavau. Kur eidavo į tokius, į klubelius panašiai? Būdavo tai į klubelius, tai nueini, žinai, nes siek jaunas, dar kažką tu, žinai, kaip sakau, po to sezono toks pavargęs jau tiesiu psichologiškai, tai visą laiką reikėdavo tą, žinai, garą nuleis, sakykim, bet nebūdavo taip, kad ten, žinai, ten kažkoks party animal būdavo ar kažką, žinai, tiesiog labai normaliai ir sakingai, kaip ir visi, žinai. Okay, ir kas aš manau yra būtina žaidėjams, tapsa, nepyk, bet tai yra būtina, nes tu sėdi namie visą laiką, salė namai, tu turi, žinai, kažkur. Tik laikas ir vieta tam yra. Taip. Gerai, ir paskutinis, blitz klausimas. Dabar yra labai populiaro, ne 3-3, renkščiai ir panašiai. Jeigu dalyvautum 3-3 turnyre, kokia būtų tavo komanda?
Bet iš realių. Nu, ten... Aš Lebronas ir Durantas. Aš Antetokumpu tada pasiemu, žinai, ir ten kokį Harden. Jo. Ne, Harden nenorėčiau. Iš realių, kad dabar, vat, sakyčiau, nu, Hebra einam žaisti. Jo, jo, jo. Tai pasimčiau Jankį, nes ten visus ten sudaužytų. Aš žinau, ar Jankis iš stadybos važiuotų. Nu, tai va. 3 prieš 3. Ai, nors pala, Mačiulis stumdosi dabar, tai Mačiulį pasimčiau. Mačiulis jau turi komandą, vėl netinka. Vėl netinka. Tai čia taip tu dabar jau nešiu, palauk man sąrašą, žinai, laisvų agentų. Čia taip gausis, kad mes 4 varysim, žinai. Tai davai. Nu, bandom rinkti. Tu. Gerai, Jankis, Mačiulis. O tai kiek čia žaidėjų reikia? Nu, dar vieną atsarginį. Pala, reikia, kas pataiko. Nėra tokio. Ne, man Mila pasimčiau čia. Mila? Nu. Milas irgi subūrė su komandą. Ai, tai jisai Kėdainių sužais. Ai, nežinau. Nevažiuočiau tikrai. Aš galėčiau komandos džiemas būti. Bet menedžeris. Jo, nežinau, ką aš rinkčiau. Sunku, ne? Ne, nėra lengva, nėra lengva. Tas 3 prieš 3 krepšinis, žinai. O pačiam patinka, įdomus, kažkiek bandysi sekti tai, kas vyks, ar... Kol kas tai visiškai neseku. Ir visiškai neseku, bet aš manau, vaikystėje žaidau tos 3 prieš 3 turnyros, žinai, viską laimės. Gerai, važiuojam prie žiūrovų klausimų. Nu. Mantas 497 klausė. Čia, žinok, bus tokių pavadinimų, kad... Ojojoj, kodėl būtent numeris 7? Kodėl buvau 7? Uh-huh. Nes tėtis 7 numerį žaidė, aš kai į vaikystę žiūrėdavau, tai man taip kažkaip buvo. Atsimenu, kad pirmą kartą dar 6 metų ir 7 būdamas pasiėmiau 6 numerį. Ne 6 metai? Ne, nežinau, tiesiog tai buvo tėtis, kad čia darai vos, nežinai. Nežinau kodėl, bet jo, šiaip dėl tėčio viskas. Čia apie įsimintiniausias varžybas jau pakalbėjom Žalgirio. Jozukas klausė, įsimintiniausias karjeros dėjimas kada ir prieš kokią komandą? Taip jau profesionaliai, ne, kai žaidžiau. Nu, Europai. Ne, tai aš vidurinė mokykloje ten, ką išdarinėjau, ten Amerikoje, tai ten... Niekas nematė. Niekas nematė, jo. Tai gal ir net nėra įrodymų. Nes esu 360 malijų paidėjęs. Aš irgi esu. Mokykloje dėliodavo žiauriai. Jo, bet taip, jeigu įsimintiniausias, imam kokią Eurolygą, dar kažką... Es man patiko, žinai, koksai prieš Šiaulius kažkada haliai ten tokį ant greito, ten mm-hmm. su jėga, žinai, ten, ten norėjau išsilieti. Dar vakar žiūrėjau, ten top 10 kažkokį tavo. Nu, tai, tai toks, žinai, toks tiesiog smagus, paprastas, žinai, bet ten su jėga. Man tai tikrai prieš Argentiną, man tas per galinę liniją, kai varėjai, va, tas man smagus, geras. Jo, tas smagus, buvo smagus, kai ten prieš Ameriką ar prieš ką tenai... nolanko atsiver ten prieš kažką. Tokio, jo, tokių daug smagių, žinai, yra, bet bet jo, aš kažkaip nieko tokio, kad jau ten kaip jau norėčiau ir dėčiau ten, žinai, 300 per važyvas kažkaip niekad nesigavo. Taip. Bet bandydavai ar tiesiog pabijodavai? Ar... Ne, ne, tiesiog gal galimybė nebūtų. Jeigu aš ten daugiau prie laisvas prieš krepšį būčiau išėjęs, tai jaunais laikais savo, tai ko gero neįdėjęs kelių būčiau, nes būčiau ten nesąmonės bandęs daryti, žinai, bet... Bet taip, kad per varžybas įamžintas koks nors, tai jo, ką, kažkas iš tų. Jo. O nebūdavo taip, kad treneriai sakydavo, davai, nu paprastai dėk, nedaryk tu nesąmonį, pavyzdžiui, ten universitete, ar kaip tik, davai, daryk šou. Ne, tai kad aš niekad nesu neįdėjęs, žinai, taip, prasme, kokį vieną ten neįdėtum, žinai, sakytų, ką tu čia išsidirbinėjai, nemoki įdėti, mes iš pokrepšį, žinai, bet kaip visą laiką, tai, žinai, jeigu ten dėdė, tai jau atsargiai geriau, bet su jėga, kokį nors, žinai. O pavyzdžiui, keldavo juoką ten kitų Žalgirio žaidėjų, galbūt dėjimai dar tai senesniais laikais, kaip pat žaidė Žalgirį, kur nedėlioja taip ir nešoka aukštai. Nepatraukdavo į perdantį komandos draugų? Ne, ne, aš galvoju, ai, nuo Amaras Amhanas beveik pakilt negalėdavo nuo šito, nuo grindų, tai vat šio jokinga būdų. Centras, kuris turėjo žaisti NBA ten, pirmas pikas. Jo, bet gerai, puikiai sutariam, maladėsi pamatinti, kaip dabar atrodo. Nu, metis visą svorį, jo. Dar dabar praeitį sezoną kažkur žaidėm, atrodo. Gerai, Karolis Dimša klausė, koks jausmas buvo žaisti ir būti rungtynių lyderių prieš Ameriką 2012 olimpiadoj? Tos varžybos šiai buvo labai fainos, žinai. Jo, buvo, aš nežinau, aš tikrai nebuvau lyderis, ten daug kas irgi gerai sužiūrė, tiesiog šiaip nepridirbo, ne, nesąmonė tenai ten ir, nes ir atkovojau, rasistų padariau, kelis taškus įmečiau, tai šiaip tas visas varžybos buvo fainos, nes aš pilnai tikiu, kad mes netgi galėjom jas laimėti, kelių metimų nepataikėm ir kas tenai Lebronas perėmė realiai visą, žinai, tą, bet buvo žiauriai fainai, nesakau.
varžybos prieš jie žaidė prieš Nigeriją ir tenai laimėjo ten vos ne 60 taškų, žinai, tai mums toks buvo, pračiau, čia bus reikalų, žinai, bet mes, mūsų toks planas buvo, kad metam į krepšį ir ten įmesim, neįmesim, nieks neina greito, taip ten nieks neina kovot kamuolių, visi grįžtam atgal. Namo. Ir jie pirmą pusę bėgo ir bandė bėgti ir neužbėgo ir pavargo ir taip gavos, kad antroji pusė, žinai, tas toks krepšinis buvo labiau pozicinis ir mum labiau, žinai, geresnis. Ir sakau, dėl to mes ir turėjom ten tų tikrai šansų tokių, žinai, ten, nežinau, 2-3 minutėm. Taip, ten visiškai taškas į tašką, žinai, buvo. Tai buvo, jo, tas grajus tiesiog labai smagus toks ir buvo. Ir kas svarbiausia, kad tą visą olimpiadą sunkiai šiaip sekėsi iki to mačo. Ir po to buvo sunku, bet tas mačas buvo labai geras. Jo. Karolis klausė, 24, ar pasilgė žaisti profesionaliai krepšinį? Jup. Paulius klausė, geriausias nuotykis įvykęs atstovaujant Lietuvos rinktinį? Geriausias nuotykis įvykęs atstovaujant Lietuvos rinktinį. Čia yra patys sunkiausi klausimai, kur žinai. Apibrėžtai, taip labai. Sugalvok dabar gerą istoriją. Nu, ten, geriausias. Žinai. Ne, nu tiesiog kažkoks įsimintinas galbūt įvykis. Kaip susibūčiau gyvendavot kambarį ar. Nu, bodži. kas čia tokio iš rinktinės laikų, kas čia įvyko tokio smagaus? Kaip buvo, nu gerai. Ko gero, ne, žinai, kas fainiausia ir nerealiausia yra, žinai, aš taip pasakysiu, čia vėlgi gal išsiplėsiu tą klausimą, gal ir ne, bet, žinai, tie visi čempionatai, ne, sakykim, ten Europa, pasaulis, jie nėra lengvi, žinai, nes tu tenai visas vasaros pasiruošimas, žinai, ten prakaituoji darai, tada tos draugiškos rungtynės prasideda, tai irgi ten, žinai, praloši kokiai somiai ir kažką ir jau ten, žinai, visi mėšla, pila, grybai taip toliau, tada ateina tas pasaulio čempionatas, daug įtampos yra. Ir tu nežinai, kaip bus, žinai, ir visą laiką įtampos, visą laiką ta trintis rinktiniai ten būna, kad ir kas bebūtų, bet va tie momentai, kai mes kažką laimim, žinai, ir tenai bronzo buvo pasaulio, ir ten, sakykim, kad ir pasaulio Europos sidabras, dar kažkas, supranti, tas grįžimas į Lietuvą ir kaip mus pasitikdavo. Tai va tie momentai, va jie yra verti gyventi, žinai, ta prasme, jeigu viską pamiršiu, žinai, gyvenime, bet ką tenai vaikam ar anukam galėsiu papasakot, žinai, kai tu važiuoji tą Rotušės aikštę Vilniuje, žinai, ir ten tūkstančiai žmonių, ir nu, tau tiesiog, va man dabar, žinai, pagaugais eina viskas, nes, nu, tie momentai yra tiesiog, kur tu, tuo metu net neįvertini, nes viskas tiesiog kosmosas, bet... Jo, kai prisimeni, tai nu, jie yra žiauriai spūdingi. Ir svarbiausia, kad tas palaikymas būna net ir nelaimėjus. Jo, grįžus be medalio, 2014 pavyzdžiui metais. Būtent, jo, tai tas, nu, tas yra tikrai, tikrai nerealu ir faina ir jo, tų dalykų nepamiršiu. Gerai, Matas klausė, ar dažnai palaikai ryšius su kitais žalgiriečiais ir rinktinės žaidėjais? Palaikau, žinai, vėlgi dabar gal netgi daugiau, žinai, su vienais ten labai labai gerai sutari, su kitais tiesiog palaikai ryšį, tai, žinai, palaikau ryšius, bet dažnai dabar netgi būna, žinai, tas ir netgi, kai man naudos, vos ne tai, kad naudos reikia, bet, žinai, vat, kad apie kažkokį ten buvęs žaidėjas ir kažkur žaidžia, žinai, kaip ten tas žaidėjas, kaip jisai, žinai, nu, tokios informacijos reikia, tai, žinai, ir dėl to palaikai ryšius, bet ir, jo, suprant, tas palaikymas dabar, šiais laikais tas palaikymas yra ne tai, kad nebūtinai būtina surašinėti ar susiskambinti, tu viską iš socialinių tinklų, palaikin, žinai, matai, nuotrauką. Jo, palaikin nuotrauką, pakomentuoji ir tu toks jausmas, kad tu žinai, kaip jie gyvena, žinai. O tada, jeigu ten vat, grįžti vasarą ir kartą ar du susitinki, žinai, tu atrodo, kad niekad nebuvo išsiskyręs ir, žinai, ta kalba eina ir viskas smagu, atrodo, kad mateisi čia. Yra minčių dabar susitikti su kurio nors krepšininku. Tai jo, čia vos ne kiekvieną dieną gausiu. Va dabar su Iškevičium susitiksim, žinai, tada, tarpsme, bus, manau, pilna. Pasakyk Iškevičiui, kad faina buvo podcast'e, nes irgi galvojom pakviesti, pakalbėti, Adą. Tai gali taip, žinai, ai, čia ką tik va. Adai, neik. Ką tik iš podcast'o, čia labai smagu buvo. Gerai, ir paskutinis klausimas. Rokas klausė, kuo pasikeitė Jokičiaus mitybos programa per karantiną? Neįsivaizduoju. Ta prasme, aš pats nežinau, aš jį pamačiau. Išgražėjęs. Jo, ta prasme, žinai, ir aš tikrai galvau, kad gali ten sunkiai būti, bet aš nežinau, jisai, matai, kai mes tiek daug pinigų į to žaidėjus dedam, žinai, ir ten jisai uždirba dabar, nu, vos ne po 30 milijonų metus, žinai, visi treneriai, nu, viskas sustatyta jam, ta mityba, taip toliau, žinai, labai, jeigu būtų dabar, žinai, 150 kg, tai, žinai, tai, nu,
praktiškai ir mūsų šansai būtų nuplaukę. Tai, žinai, čia ko gero treneriams, žinai, fizinio paruošimo ir visiems kitiems čia reikia dėkoti, kad, žinai, viskas sustatė ir jisai to laikėsi. Ir jisai... Aš žinau, kas labai, matai, pas mus Denverį labai daug kalnų yra ir gražių. Tai žinau, kad jisai ten su savo tą draugę, su sužadėtinėje, ten labai daug haikindavo. Ai, ir vaikščiodavo, žinai, tai gal ir tas, bet neįsivaizduoju. Bet klausy, gali būti pinigai dideli, galima sudaryti programas, fizinio rengimo treneriai gali dirbti, bet kol pačio noro nėra, nu, rezultatai nebuvo tokie dabar, vat, per šią vasarą jis numetė tos kilogramus iki tol, nu. Bet supranti kaip, tai čia dar neaišku, ar čia bus gerai, nes jisai, kaip pasakyt, jam nereikia būti ten atletiškam, jam nereikia būti ten dar kažkokiam. Jeigu jisai gerai jaučiasi, ta prasme, kad čia jam yra viskas, žinai, geros nuotaikos, jisai yra nesustabdomas žaidėjas. Jisai, ta prasme, jisai netgi yra man asmeniškai kelis kartus sakęs, kad sako, man yra geriau žaisti, kai aš esu sunkus, nes manęs niekas negali pastumti. Nes jis išbėgiot, jis išbėgios. Jisai praeitais play-offais mes kaip prieš Portlandą žaidėm, jisai 65 ar kiek minučių aš žaidė ir kitą dieną po to vėl žaidė. Jokių problemų, žinai. Bet jam yra geriau, kai jisai, žinai, jisai gynyboje gali apsiginti ir prieš jį koks Anthony Davisas ar kažkas, jisai savo šikna nusistumė, žinai, kam, ta prasme, jam tiesiog taip lengviau yra žaist. Dabar pamatysim, kaip bus, kai jisai svorį numestęs, gal jisai neapsistumdys, žinai, mes nežinom to, tai va, čia, žinai, bus įdomu. Gerai, Marčiau, išrink dabar labiausiai patikusi klausimą, kuris įsiminė, tik nerink mano blitz, tai... Ar patinka tas ar... Pasilgau krepšinio. Pats ilgiausias. Čia blitz galėjau, žinai, pridėti. Karolis J24 laimėjo prizą, tai pasirašyk ant kamoliuko. Žalgiris Shop įsteigė šiuos prizus. Ir Karolis susisieks su mumis. Taip pat dar Rimo Kurtinaičio prizų nugalėtas nėra susisiekęs, tai parašykit mums ir būtinai atsiūsim jums prizą. Ir ką dar vienas dalykas, jog... Liepos būtent 8 dieną, 18:30, Bosk Amfiteatre, Žalgirio arenoje bus pirmasis Žalgiris On Air tinklalaidės gyvas pokalbis, kuriame dalyvaus Mateikas. Jankis ir Kalnas. Kalnas. Tai dabar, Marčiu, tavo užduotis yra tokia. Sugalvok klausimą jiems. Nebūtinai dabar, bet apmastyk ir būtinai mums atsiūs. Klausimą jiems. Gali ir dabar, jeigu turit, būtų dar fainiau, jeigu dabar sugalvosi, bet aš tave nenoriu. Turi. Aš pamastysiu. Gerai, nenoriu tave į nepatogią padėtį pastatyti, tai bilietus galite įsigyti žalgiris.lt. Ir ką, Marčiu, ačiū tau labai, jog atvykai. Buvo labai smagu pakalbėti, patuškėjom apie viską. Ačiū labai ir ką, sėkmės tau. Smagu buvo. Iki. Sekite mus visose tinklalaidės, būtent platformose, tai yra Podbean, Mixcloud, Spotify. Galite mūsų laidas rasti ir Žalgiris YouTube kanale, o sekite mus ir socialiniuose tinkluose, tai yra Žalgiris On Air. Mes pasivadinę esame taip. Ačiū, Marčiu, ir ką, iki kitų kartų. Viso.